7bet – lažybos. 7bet kazino – lažimo automatai. 7bet. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Atsinaujinusi Basketnews LT vasaros krepšinio stovykla sugrįžta 12-ajam sezonui. Kviečiame jaunuolius nuo 10 iki 15 metų, kurie nori patobulinti individualų meistriškumą, išplėsti krepšinio supratimą bei pasisemti žinių iš užsienio ir Lietuvos trenerių. Stovykla vyks Karpynės kaimo turizmo sodyboje, o stovyklai vadovaus buvęs profesionalus krepšininkas Paulius Ivanauskas. Kiekvienam treniruotės dalyviui skiriama daug asmeninio dėmesio, o tarp treniruočių vaikus aplankys įvairūs krepšinio pasaulio žmonės. Registruokitės ir susitinkam jau Liepos mėnesį. All right. Let's do it. Būkite pasveikinti! Prisijungę prie dar vienos Embo tinklalaidės su jumis Rokas Grajauskas, Mykolas Jankaitis, du apytrenkčiai bičiai, kurie labai mėgsta kalbėtis apie NBA krepšinį ir mėgsta savo pokalbiais dalintis su jumis. Sveikas gyvas, Mykolai! Labas, Rokai, sveiki klausytojai! Ir sveiki gyvi dar sveiki visi, mes taip labai energingai norim pradėti šitą epizodą, kadangi epizodas yra tikrai neeilinis epizodas, kuriam turim ribotą laiką ir kuriam turim faktiškai neribotą temų kiekį, tad žiūrėsim, kaip mums pavyks per jas visas kuo koncentruočiau, bet tuo pačiu ir kuo detaliau perbėgti savo pokalbio metu. Tai visų pirma, manau, kad reikia čiupti jauti už ragų. Mhm. Mykolai, ką valgiai pusryčiam? Kiaušinienė, trijų kiaušinio ir vis dėlto užsitepiau sviesto dar ant duonos šalia, kažkaip taip norėjosi. Nes po tokių rungtynių, kokias pamačiau šį rytą, nu, reikėjo tiesiog tų jėgų, žinai, daugiau. Tai iš tiesų, žiauriai, pirmas iki turbūt taip palaikiau LeBroną Jamesą krepšinio aikšteliai per savo NBA stebėtojo karjerą, žinai, nes fantastika, su kokia kova iškrito Lakers ir labai daug, žinai, tu tokių, kai žiūri su kiekviena ataka, vis kitoks naratyvas, vis kitokia potėmė susigeneruoja ir pradžiu galvojau, kad ar čia Lakersai tokie geri, ar Nuggetsai paprastėja, žinai, ar kaip dabar žiūrėsim, ar Nuggetsai prieš Wolfsus, tai ar Wolfsai geresni už Lakersus ir čia bus sunki kova, o gal čia jau buvo vos ne vakarų konferencijos finalą, mes matėm, žinai, nu, labai daug tokių perspektyvų, bet iš tiesų Denveris, nu, apiplėšė mus nuo tiesiog dar poros labai smagių rungtynių, Lakersai nepaisant to, kad pirmavo didžiąją dalį serijos, ta prasme, ženkli proporcija buvo, kur ir tiesiog jie visiems pralaimėjo Jamalas Murray's du game winneriai per seriją. 108-106 šį rytą baigėsi vakarų konferencijos pirmo etapo serija. Denverio Nuggets įveikė Los Angeles Lakers ir užbaigė LeBrono Jameso 21-ąjį sezoną ar 20-ąjį. 23-24 pradėjo. Jo, tai buvo pirmas, nu tai šitas bus 21. Jo, 21-ąjį sezoną. Atrodo, per visą sezoną jau galėjom įsiminti kelintas tas skaičius, bet labiau į amžių fokusuojamasi negu į metus, kiek žaidžia krepšinio. Kažkodėl. Kažkodėl. Tad jo, Denverio Nuggets nuo mūsų pastarojo pokalbio sugebėjo vienas rungtynės atiduoti Los Andželui. Los Andželas po 11 pralaimėjimų paeiliui Denverio Nuggets ekipai, įskaitant reguliarųjį sezoną ir atkrintamasis varžybas, iškovojo vieną pergalę, prailgino seriją, pavertė ją ne šiaip nušlovimu, bet džentelmeno nušlovimu, kaip sako anglakalbiai, gentleman sweep, 4-1. Ir daug čia yra tų taškų, nuo kurių galim atsispirti, nuo kurių galim pradėti kalbėti. Vienas iš jų yra tas, sakykime, lingvistinis džiaugsmas, kurį man padovanojo kažkas tai Twitter'yje. Žinai, tuzinas yra dozen, yra 12. 13 mes sakom velnio tuzinas, anglakalbiai sako nežinau, kaip sako. Baker's dozen, okay. Kepėjo tuzinas. Kažkodėl yra būtent Baker's dozen. Nu, velnio tuzinas irgi visiškai neturi jokios. Nu, 13 velniškas skaičius. Nu, jo, kepėjas tai galbūt yra labiau random negu velnis. Kaip jums nežinau atrodo, klausytai? Tai va, tai žodžiu, dozen yra 12, Baker's dozen yra 13, žinai, kas yra 11. Mm-mm. Lakers dozen.
Lakers doesn't. 11 okay. pralaimėjimų pailiui, kuriuos jie galiausiai okay. nutraukė. Sakau, labai labai patiko šitas žodžių žaismas. Ir ką, Jamalas Murray tapo, kaip ir minėjai, pataikęs lemiamą metimą. Antrą kartą šitoj serijoje jisai pataiko lemiamą metimą, tai yra per paskutinės 5 sekundės metimą, kuris išveda komandą į priekį. Mm-hmm. Ir tai yra, pasak kažkurio tai NBA Twitterio statistikos puslapio, pirmas kartas NBA istorijoj, kai vienas ir tas pats žaidėjas vienoje atkrintamųjų varžybų serijoje pataiko realiai, žargonu šnekant, du game winnerius. Pribloškiantis dalykas yra tai, kad jisai prieš šias rungtynes išprašė savo komandos daktarų, kad, nu, leiskit man žaist, aš privalau žaist, nesvarbu, kokia ten mano sveikata, ir jie laisvai galėjo, nu, dabar sakau, jie laisvai galėjo leisti jam nežaist, bet dabar galvoju, pralaimėjus šitas, tada... 3-2, tada nu, į Los Andželą, tada Lakers su kita jo, energija, ne, čia iš tikrųjų buvo irgi, ta pabaiga, beje, pabaiga fantastiška, irgi rekomenduoju pažiūrėti, labai patinka, kad NBA pradėjo kelti, nu, jau čia prieš keletą metų pradėjo kelti, bet kai būna geros rungtynių pabaigos, tiesiog, karpytom per traukėliam visko, bet taip koncentruotai gali sužiūrėti ne tiesiog highlightus, kas kur pataikė, bet pilna vat, su pataikymais, nepataikymais, prarastais kamuliais, blokais, visko visą taiką. Tai šita pabaiga buvo tikrai labai įspūdinga ir jos metu spėjau pagalvoti apie tai, kad nu, jeigu 3-2, tai tada čia dar tikrai visko gali būti. Per paskutines 9 rungtynių minutes ne viena komanda nepirmavo daugiau negu 2 taškais. Ir ten ir iš tiesų stabdymų visiškai nebuvo ir aš manau dėl to iš dalies Nuggetsai laimėjo, nes ten likus 3 minutėm Darvinas Hemas iššūkio taisyklės paprašė po to, kai Davisas sakė, čia tikrai buvo švarus blokas. Kokio gerumo iššūkis beje ir kiek daug nuo jo priklausė. Galim į tą truputėlį koncentruotis epizodą, ten 3 minutės ir 8 sekundės. Kažkas tokio, jo. Lakeriai turi tik tai vieną pertraukėlę likusią. Ir jie ima iššūkį ir NBA taisyklės yra tokios, kad tu turi paimti pertraukėlę, kad paprašytum peržiūrėti epizodą. Taip. Ir jeigu tu esi teisus, ta pertraukėlė tau lieka. Jeigu tu esi neteisus, peržiūrė epizodą ir sako, ne, iššūkis nepatenkintas, tau pertraukėlės nebelieka. Tai tai buvo paskutinė pertraukėlė, kurią jie turėjo ir jie vat, rizikavo, ją degino ir sugebėjo žodžiu, gauti kamulį ir tuo pačiu išsaugoti tą pertraukėlę. Tai ir Darvino Hamo trenerio posto poziciją. Aš manau, kad jeigu, žinok, nu, tik esu įsitikinęs, jeigu jis nebūtų paėmęs to iššūkio, arba jeigu tas iššūkis būtų buvęs neteisingas, ir tai aš dar nes, nu, kokia pam-pam sakyčiau, kad jisai liks Lakers su treneriu. Aš manau, treneriu. Kad mažiau, kad mažiau, liks. Ne? Mažiau, kad liks. Bet, nu, čia dar kitas klausimas, dar šiek tiek, aišku, reikia likti prie tų rungtynių, bet tiesiog tas labai mažai stabdymų buvo paskutiniam kelinyje. Toksai taškas į tašką tos rungtynės ir visien dalykas, kuris labiausiai man krito į akis, ypač lyginant su, pavyzdžiui, tai kaip New Yorko Knicks ginasi, kaip, kokia siaubinga yra Austino Reeveso gynyba iš tiesų. Ir... Nu, apie šitą net Vaidas Kariniauskas gali papasakoti, taip kad jo, neturėtų bet, mūsų stebinti. Nu, bet žinai, Vaidas Kariniauskas, nu ką Austinas Reeveso galėjo prieš jį padaryti? Nu, tu prasme, aukštesnis, tvirtesnis, paustapina, žinai, čia... Nu, tai ką Austinas Reeveso gali prieš NBA kūnus padaryti? Bet ten ne prieš darimus prieš kūnus, o ten tiesiog pasimetimas erdvėje, visiškai neklauzautinamas, jokios pagalbos ir čia yra irgi trenerio dalykas. Nu, pavyzdžiui, tu pasižiūrė, kaip, sakau, New Yorko Knicks, tarkim, ginasi. Ir kaip jie ties kiekvienu pick and rollu eina pagalba, aišku, ten yra surinkta tokia sudėtis, kad realiai visi žaidėjai gerai ginasi, ir kadangi visi žaidėjai gerai ginasi, net ir Jalenas Brunsonas gerai ginasi. Bet yra visiškas pasitikėjimas, kad aš einu padėti, nes žinau, kad bus laiku ir vietoj kitas komandos draugas, kai tys žaidimą, ir Reeves'ą žiūri, jisai nu, pastovi yra pasimetęs, ir taip jis ketvirtam kilnim atrodo 9 taškus gal pelnė. Berods. Bet jisai nemažiau atnešė, aišku, jisai dalyvavo ir toj paskutinėje atakoje, kai Marijus įmetė, aš ten nežinau, ar ten grinai jo tas metimas yra, bet šiaip nu vat, nežinau, kiek galima tikėtis, kad tu kažką laimėsi, kai Austinas Reeves'as yra tavo pagrindinis atakuojantis gynėjas. Tokioj komplektacijoj, kokia yra dabar, žinai, kaip palygini, tarkim, su KCP, žinai, kitoje iš tas pusėkiai jis pelnė ten 5 taškus per visas rungtynes, bet kaip jisai, žinai, ginas, kaip jis juda. Tai, taip, apskritai,
Žinai, dar galim grįžti prie tos paskutinės atakos, tam buvo likusios gal 27-28 sekundės. LeBronas Jamesas išlygina rezultatą baudų metimais, sumesdamas abi labai svarbi rungtynių akimirką. Ir Michaelas Malonas antrą kartą, lygiai taip pat kaip antrose rungtynėse, kai Marijus pataikė lemiamą metimą, lygiai taip pat ir dabar jis neima pertraukėlės, nors tu gali pasimti pertraukėlę, paruošt derinį. Čia, prarast kamolį, prarast minutės pertraukėlę ir tada dar... Gali žinai. Ir taip, žinai, čia nu vat, man labai patiko paties Malono argumentas, kur sakė, nu aš antrą kartą tiesiog, žinai, aš stačiau ant to, kad kai mes turim geriausiai žemėje dviese žaidžiančių krepšininkų duetą, tai nu, nereikia jokios pertraukėlės, jie padarys savo. Ir čia, žinai, dar iš kitos pusės žiūrint, tu žaidi prieš nu, vis tiek vyresnę komandą, tai ta komanda gali atsikvėpti, turi pauzę, patys taip, gali išsirikiuoti. Taip. Tai va, o čia jo, tu tiesiog pasitiki žaidėjų puolimu, sakykim, tau atrodo, kad jie improvizuos, jų improvizacijos sėkmės tikimybė yra didesnė negu kad kažko, ką tu paruoši, bet varžovas galės pasiruošti savo atsakymus. Tai šiaip dar šitoj serijoje, kadangi ne tik apie šitas rungtynes nebuvom šnekėję dar, tai vienas iš lemiamų faktorių ir buvo tai, kad na, taip, Lakers, jie va, tris kėlinius supranti, dominuoja po krepšiais viską ir paskui tiesiog Nikola Jokičius parodo, kad nepaisant to, kad jis prieš kokius trejus metus dar buvo, oi čia ten tešla, ten maža ištvermė ir taip toliau, nu, tokių buvo visokių iki pirmo MVP titulo apie jį, žinai, kalbų, jisai parodo, kad jis yra vienas geriausiai nu geriausia, nežinau kaip dabar. Fizinį pasiruošimą. Jo, fizinį pasiruošimą turinčių NBA atletų, kai jisai ten lemiamų metu supranti, žaidęs ten 40 minučių, deda sprintą, palieka Davisą. Ir žinai, Davisas va šitai pastovi jau, žinai. Gynybai realiai, va, kaip nuo manęs dabar prakaitas varo, nes tiesiog yra plus 20 ir man čia jau yra nepakeliama. Taip Davisui yra po trijų kelinių, žinai, aukšto lygio krepšinio, bet Jokičius tiesiog apibėga, žinai, du geriausius Lakersų krepšininkus ir pelno taškus, tai čia tai buvo kitose rungtynėse, bet... Buvo ir šitose, buvo epizodas ketvirto pabaigoje, kai jis atsikovojo skamulį, tiesiog persivarė, tiesiog Hačimūra berods prieš save pamatęs, iš karto žaidė, iš karto pasidarė taškus, niekas kitas net nepalėtė kamulio ir apskritai, vat minėjai tą, kad Lakeriai, jeigu mes žiūrėtumėm į minutes, kurias komanda pirmavo šitoj serijoje, minučių skaičius Lakerių yra, nu, ten, nežinau, penkiagubai didesnis turbūt. Nu, penkiagubai gal per iškus. Tikslios info aš neturiu, nes nepasiėmiau jau galutinę serijos rezultato, bet ketvirtose rungtynėse serijos, kurias Lakeriai laimėjo, buvo statistika, kad jie 127 serijos minutės pirmavo, Nuggetsai 18 gal? Nu, ta prasme, ar... Taip, ir tai yra, žinai, vat tas scenarijus, kad tris kilinukus Lakersai pirmauja, ketvirtam kilinukė Nuggetsai pasidaro savo. Ir šitose rungtynėse, beje, po pirmo kilinuko Denveris pirmavo 28-24, tai buvo pirmas kartas serijoj, kai Denveris pirmavo po pirmo kilinuko. Nes įprastai Lakeriai pradeda su gera energija ir va tiesiog Nuggets kaip patyręs kung fu meistras leidžia tau išsitaškyti, kol tu nebeturėsi jėgų ir tada jau tave subaladoja, kai gauna progą. Pasitaisysiu, 42 minutės buvo Nuggets su pirmauta, 14 buvo lygus rezultatas. Tai nežinau, turėjom geriausią pernai metais nušluotą seriją, kai 4-0 baigėsi, dabar turim geriausią 4-1 turbūt seriją. Ir tas visai netgi primena serijas, kurias žaisdavo LeBronas Jamesas rytų konferencijoje. Kažkada buvo su Pacers serija, kurią jis laimėjo 4-0, kai dar Paulas George'as žaidė Indianui, buvo grįžęs po traumos, man rodos, kaip tik va tie vat metai. Jo, ten kur irgi Bogdanovičiaus. Visi, ne ta serija, ten buvo, kur gal su Bogdanovičium iki Game 7 žaidė, kai Sabonis buvo. Ten buvo, kur Cleveland'as laimėjo 4-0 ir visos rungtynės baigės turbūt max 4 taškų skirtumų. Vat irgi, vat tie tokie labai arti to, bet vis viena tu gauni sausų rezultatų. Tai dabar Nikola Jokičius tą patį išdarinėja prieš tą patį LeBroną Jamesą. Man labai patiko dar viena Nikola Jokičiaus citata, nu, nes nu, kai žmogus sako, kai ta prasme, geriausias pasaulio krepšininkas, nu taip objektyviai žiūrint, geriausias pasaulio krepšininkas sako vat, apie visą šitą seriją, apie viską, sako, žinot, ko aš išmokau žirgų lenktynėse? Kad svarbu yra ne kaip tu pradedi, svarbu yra kaip tu finišuoji.
Jo, taip. Tuse, epiška. Būtent žargų lenktynėse tik tai galioja. Ne tik, bet ne, kad tai tu tą atsineši, nu sakau, man tai yra toks grožis, toks taip, tokia poezija. Ir tai tas, parodo, kad ir tas, jisai, jo, sorry, pabaigti. Jo, sorry, tik tai ir tas memas, kur iš reklamos, kur Lebronas Jamesas šnekasi su 18-mečiu Lebronu Jamesu, nematei to, kur sėdė Lebronas ir sėdė 18-kinis Lebronas greta ant sofos. Ir kažkas, žinai, nufotografavo tą kadrą ir uždėjo prierašą Find man named Nikola Jokic and convince him to pursue horse racing full time. Šiaip įdomu, jeigu būtų, žinai, pirmą savo kontraktą NBA gavęs Lebronas, žinai, ateitų pas Nikolas, žiūrėk, aš noriu investuoti arklių lenktynės, tu būsi mano flagmanas, žinai, žiūrėk, ai jo, gal tada mėsiu aš tą krepšinį. Klausimas, kada Jokičius būtų laimingesnis, kuris Jokičius būtų laimingesnis gyvenime, bet čia klausimas jau jam, kai baigs karjerą. O aš tai, žinok, kažkaip akcentą šitos tinklalaidės norėjau per vieną žodį uždėti ir okay. Vienoj serijoje aš to nemačiau visiškai ir šitoj serijoje aš to mačiau labai daug, nors atrodo tik tai vienos pergalės skirtumas yra tarp šitų dviejų komandų, bet savigarba. Savigarba iš turiu ir savigarba ir to pačiu pagarba automatiškai. Kai tu gerbi save, tada tave gerbi ir kiti. Aš žinau, kur tu nori pereiti, aš dar... Aš dar nenoriu pereiti prie kitos serijos. Aš noriu pirmiausia pasakyti, kad man atrodo, kiek Lakers'ai feilino play-offose, taip mes vis kaltindavom Anthony Davis'ą. Šiemet pretenzijų jokių. Žmogus su varytų pečiu užbaigė šitas rungtynes, polime jau ten jo nebesimatė, gynyboje atidavė save visą ir prieš Jokičių. Nu, Rudy Goberui yra kartelė užkelta labai aukštai. Kaip galima gintis prieš Jokičių, nes nebuvo lengva serija šitam žmogui, nepaisant ten fantastinių jo skaičių. Nu, tiesiog toks yra Nikola Jokičius, tokia yra Nuggets. Bet jie abudu, tiek Davisas, tiek Lebronas Jamesas, nu, taip matęs, kad šitoj serijoje jie ne tik nori parodyti, kad jie yra dar aukščiausio lygio krepšininkai, jie nori parodyti, kad Lakers šita, jam rūpi šita Lakers komanda, nėra taip, kad jie, bet, ai, nu, čia vat, man rolė netinka, aš gal ieškosiu, bent jau iš jų žaidimo tu negali to spręsti, gal vasarą ir išsibarstys, žinai, šita sudėtis, bet dabar tikrai buvo norėta parodyti, kad mes esam rimta komanda, mes pasiruošę, jeigu išspardyt Nuggets'am užpakalius arba bent jau apsunkinti jų gyvenimą kiek įmanoma labiau ir nesvarbu, kad 3-0 mes pralaimim, mes nepasiduosim ir kaip jie žaidė. Lebronas Jamesas 40 kiek metų, tiek ir minučių vidutiniškai per rungtynes atkrintamosiose. 28 taškai tai yra daugiau negu vidutiniškai per rungtynes, tai yra daugiau negu jis 20 metais metė, šiek tiek daugiau, jis buvo 27 ir 6 vidutiniškai per rungtynes, wow. Dabar buvo 27 ir 8, nu, okay, gal daugiau atakų, nors pakankamai lėta šita serija buvo. Tai Anthony Davisas irgi 42 minutės vidutiniškai, irgi 28 taškai, 16 atkovotų kamuolių, nu, dominavo baudos aikšteliai, tai aš labai didelę pagarbą turiu šitiem dviem krepšininkam ir labai didelį dėkingumą už tai, kad jie nu, nepasidavė, nors viskas ten aišku buvo jau po trečių rungtynių šitoj serijai, bet, nu, super, daug vilties, daug džiaugsmo suteikė šitie du žmonės man. Jo, kol kas tai, žinai, pasibaigus serijai, Lebronas Jamesas, o Vaido Čiuponio stilium, nieko tokio. Tikrai buvai išjungęs, tikrai buvai, nu, čia taip per savo kiemą būna. Lebronas Jamesas pasibaigus serijai, žodžiu, išliko paslaptingas, kalbėdamas apie savo ateitį, kas nu, yra tiesiog kitaip neįmanoma, kad būtų, negali būti kitaip, jis negali pasakyti, kad aš čia žaisiu, aš nežaisiu, jis būtinai turi, vat, taigi pernai jis po pralaimėto serijos sakė irgi, kad gal čia jau buvo mano paskutinė serija ar kažką tai panašaus, šitasgi Rich Paul, rimtai yra Rich Paul? Jo agentas, jo, aš dabar tą pagalau, kad taip, Rich taip. Yra, nu, labai gerai. Tai gal čia... Turtingasis Paulius sakė, kad Lebronas jo manimų turi dar, nu, dar du, tris sezonus. Wow. Richas Paulius antrasis, pirmasis, sakė, kad jo, kad 2-3 sezonai ir
Nu, tiek jisai dar mato LeBroną Jamesą žaidžiantį NBA lygoje. Tikėtina, kad LeBronas tikrai liks Los Andželė. Mačiau porą tokių, sakykime, irgi, žinai, nu, nuotrupų. Vienas iš jų buvo silverscreenandroll.com yra irgi Lakers forumas, SB Nation, visos tos bazės, kur vienas iš daugiausiai teigiamų įvertinimų susilaukusių komentarų buvo, kad, nu va, čia va, žodžiu, kad viskas puikiai, va, čia viskas gerai, niekas, kas čia nori griauti šitą sudėtį, nieko čia griauti nereikia, gi čia akivaizdu, mes matėm ir šitam sezone ir puikiai įsitikinom, kad jeigu mes turėtumėm normalų trenerį, mes šiais metais žaistumėm NBA finaluose. Nu, gal, aš nežinau, labai, labai sunku yra, ta prasme, NBA trenerio įtaka pasverti yra žiauriai sudėtinga. Va, pavyzdžiui, žiūri dabar, sakau, New Yorko Knicks prieš Philadelphia 76ers, du puikūs treneriai žaidžia. Ir Nikas Narsas atrodo dabar kaip kažkoks krepšinio diletantas po paskutinių, žinai, rungtynių. Nors, nu, taip tikrai nėra, nes Tomas Thibodeau ir gerai treniruoja, bet ir turi žaidėjus, kurie yra tiesiog komandos vadovybė visiškai atsidavė tam, kad gerai, mes turim tips, mes turim, nežinau, kietakakti negailestingą trenerį, mes pasiimsim komandos su tokiais žaidėjais. Yep. Ir tu žiūri, ir tai yra muzika, nu aš nežinau, man Nixų Sixerių serija yra gražiausias dalykas šiemet, iš tiesų, yra tiesiog, ir ten aišku, stumia visi ant embido, man ir iš Filadelfijos pusės labai įdomu žiūrėti visus krepšininkus išskyrus Tobiasą Harrisą, bet ten įdomu irgi iš tam tikros pusės, bet Nixai yra pavyzdys, kaip trenerio sintezė su vadovybė gali galbūt be kažkokių tai, nežinau, geriausių lygos krepšininkų, tiesiog skambių mainų, skambių ateimų, arba ten beprotiškos sėkmės naujokų biržai, žinai, kai Nagelsai, va, kai 40 kažkelintų pikų vieną geriausių visų laikų krepšininkų pasiema, žinai, tiesiog komandą padaryti kontenderiu. Tai dar pavyzdys yra Miami Heat ir kiek tų trenerių yra, kiek, ir kiek to laiko yra. Žinai. Nu jo, ir šiaip, nu, vat, jo, trenerio braižas čia pagal tai, kokią tu tą komandą turi. Nu, sunku pasakyti, tai nėra labai gynybinė sudėtis, faktas, kai D'Angelo Russellas ir Austinas Reevesas yra tavo gynėjų linija. Bet Russellas gerai gynės. Reevesas, ne. Russellas, vat, labai fainą komentarą girdėjau, jisai šitojo serijos antroj pusėj, nu, taip gal trumpas laiko tarpsnis, priminė tą D'Angelo Russellą Minnesotoj. Pernai, kur atsimeni, buvo laiko tarpas, kai Minnesota labai gerai gynėsi, dėka D'Angelo Russello puikaus playmakingo gynybai. Mes tikrai šnekėjom su tavimi apie tai. Tikrai šnekėjom apie tai ir irgi tikrai pamenu. Tai va, jo, čia buvo vienas iš tų dviejų, sakykime, nuokrypių, kuriuos norėjau papasakoti. Kita aš visiškai pamiršau. Tad galim pašnekėti apie du krepšininkus, kurie šitoj serijoje irgi, nu, žinai, nu, vat galim kalbėti, LeBronas Jamesas, Anthony Davisas, Nikola Jokičius, Jamalas Murray, du krepšininkai buvo absoliučiai nerealūs, Anthony Gordonas ir Michaelas Porteris jaunesnysis, atsiprašau, Aaronas Gordonas, jėzau, ir net nemirktelėjau iš tiesų išgirdęs, kad Anthony Gordonas būtumėm visą podcastą tai pravarę. Pasitaiko, juo labiau su nedaug miego. Puikiai, MPJ buvo tas žmogus, kur kai imdavo strikti Nuggets'ų puolimas, jisai tiek svarbių tritaškių pataikė, būtent tom tokiom psichologiškai sunkiom, kur tai potencialiai rungtynių lūžio taško akimirkom, tas žaidėjas, kuriam visiškai nedrebėjo ranka ir kuris būtent tada, kai to labiausiai reikėjo, ėmėsi iniciatyvos, tą darė užtikrintai šitose rungtynėse irgi 26.5 iš 7 tritaškių. Gordonas, nu, buvo tos vienos jo rungtynės, kurios buvo iš vis tiesiog, nu, tiesiog dieviškas, kur neatsiminu kažką apie 30 taškų sukratę, kur tu žiūri ir tu galvoji, nu, vat, kaip šitas krepšininkas, vat, užaugo iki to, čia kaip šnekėjom su Luku Katilium dabar prieš pradėdami filmuoti viršui, nu, vat, yra tie rolės krepšininkai ir yra star role players. Yra, va, grinai tie, kurie, nu, vat, tu negali statyti komandos aplinkyjį, bet jeigu tau reikia, vat, aš turiu du super žvaigždės, va, pavyzdžiui, nu, kažkokį didįjį dvejetą, nu, jis yra idealus trečias žaidėjas. Aišku, priklauso nuo to, kokios yra tos žvaigždės. Denisas Rodmanas šito apdovanojimo vardas Deniso Rodmano vardu turėtų būti pavadintas. Maždaug, Horacijaus Granto irgi beveik galėtų būti, jeigu užnegam apie tos labiau, laikus. Nes jis toksai, nu, ne tiek afišavosi, žinai. Rodmanas jis savo... Bet...
persona. Žinai, nu va, pažiūrėjau, tas pats Gordonas, jeigu jisai būtų, tarkim, prie Paulo Džordžo ir Kawhi Leonardo, nu, turbūt nebūtų idealu, bet kai tu turi aukštą ūgį ir gynėją, ir tau, vat, kaip trečias žaidėjas, tuo pačiu ir tas pats Porteris, tuo pačiu ir KCP, kaip gerai besiginantis, atakuojantis gynėjas, tas starto penketas iš tikrųjų yra čempioniškas penketas, ir tas starto penketas yra pavojingiausias NBA lygoje, nu, taip žiūrint realiai daugiausiai potencialo turintis per, nu, turbūt, kad pakankamai netgi ilgą laiką. Tai labai smagu matyti būtent tuos du krepšininkus taip žydinčius. Juo labiau, kai vienam atrodė, kad dėl sveikatos problemų visiškai nieko nepavyks pasiekti, o kitas irgi, kai atėjo į NBA lygą... Iš jo medžikai supranti, tikėjusi, kad jis bus žvaigždė. Jo. Yra vienas žaidėjas, kuris, pavyzdžiui, aš galvoju, ar Scotty Barnesas galėtų jo karjera galiausiai pakrypti va šitaip, nes jis dabar labai Torontas bando iš jo padaryti žvaigždę, žinai, man atrodo, kad jam šiek tiek trūksta, nu, iki to ir ar jisai galėtų, bet čia tik tai išmainius, nu, aš nežinau, kada tikrai neteinančiai, nu, dabar matai, tie kontraktai taip staigiai išsipučia tų didelį potencialą turinčių krepšinių, kad paskui juos padaryti star role playeriais yra labai sunku, nu, yep. Tai būtų įdomu, du, bet... 2014, beje, biržai buvo Aaronas Gordonas, taip tiesiog lyrinis nuogrupis. 10 metų. Vat, top 10 šaukimų. 10. Alfredas Peytonas. 9. Noah Vonleh. 8. Nikas Stauskas. 7. Julius Randlas. 6. Markusas Martas. 5. Dante Exumas. 4. Aaronas Gordonas, kuris puikiai atsiminu, nes tuo metu komentavau per nu, žodžiu, naujokų biržos gal nekomentavau, bet jis buvo tikrai jauniausias žiūrėjai. Tos naujokų biržos krepšininkas. Mm-hmm. Ir tada 3. Joelis Embiidas, 2. Jabari Parkeris, pirmas Andrew Wigginsas. Nu, aš apie Gordoną galvoju, kad vis dėl to tai yra žaidėjas, kuris žaistų 30 minučių kiekvienoje iš NBA komandų. Playoffuose, nu, tiesiog jis yra krepšininkas, kurio silpna vieta teoriškai yra metimas, bet jisai tiek daug tau duoda visur kitur, kad... Nu, bent jau dabar taip atrodo, bet va čia yra Nikola Jokičius. Čia yra, supranti, kaip ir Lebronas Džeimsas savo karjeros pike, taip ir Nikola Jokičius, nu, prie jo Hebro atrodo tiesiog neįlyniai krepšininkai. Monstras. Jo, tie 16 metų Lakers, tai ten Jeffersonas, Cavaliers, jo, žodžiu. Tie 16 Lebronai, 23 Lebronai. Jo, tai tokia buvo ta serija. Labai gera serija. Labai gera serija, iš tikrųjų, apskritai visus atkrintamosios, kol kas yra, nu, tikrai, taip sakant, bent jau pateisinančios lūkesčius vietomis, nu, ir jas viršijančios. Dabar galim pakalbėti apie tai, kas nepateisino lūkesčių. Galim, kadangi Denverio Nuggets jau šį savaitgalį pradeda vakarų konferencijos pusfinalio seriją. Nuggetsai susitinka su komanda, kurią pernai Bruce'as Brown'as, kai Nuggets tapo čempionais, sakė, mūsų toughest opponent buvo pirmame etape Minnesota's Timberwolves, prieš juos buvo nuoširdžiai sunkiausia kapotis, ir dabar Minnesota's Timberwolves žengia į antrąjį atkrintamųjų varžybų etapą. Ir kaip žengia. 4-0 nušluoti Phoenix'o Suns, Minnesota's Timberwolves laimė atkrintamųjų varžybų seriją po 20 metų pertraukos nuo 2004, nuo Kevino Garneto MVP sezono. Tai yra pirmas kartas, kai Timberwolves ne tik išėjo į playoffus, bet dar ir sugebėjo laimėti seriją. Ir negana to, nori dar truputį pirmų kartų. Tai buvo pirmas kartas ne tik, kai Timberwolves sausai laimėjo seriją klubo istorijoje, tai buvo pirmas kartas, kai jie 3-0 pirmavo prieš ką nors atkrintamosiose klubo istorijoje. Ir, žinai, yra tos šiaurės, kaip čia taip pasakyti, nu, skandinavų, vikingų, nors legendos yra apie milžinišką vilką Fernyrą, kuris prarys saulę ir ateis apokalipsė, pasaulio pabaiga. Žinai, galbūt tos visos legendos iš tikrųjų buvo apie tai, kaip didelis Timberwolves vilkas prarys Phoenix'o saulę ir laimės seriją 4-0, baby! Geras. Jo, šiaip ir visiškai skirtingai viskas buvo, nu, jeigu taip pasižiūrėjus, tiesiog, aha, vieni 4-1 iškrito, kiti 4-0 iškrito, ten tie rungtynių irgi to sutriuškinimo, kai kur buvo, kai kur nebuvo, žinai, nu, ta prasme, atrodytų, kad tiesiog dvi senstančios žvaigždės, KD
Lebronas, nu, buvo jiems paskelbta, kad, nu, jau Hebra NBA yra pasiruošus, žinai, kitai kartai. Bet kaip Sansai blogai ir va čia tas savigarba, žinai, nu, aš nemačiau to pykčio, daugiau negu asmeninės ambicijos KD ir Bukerio, apie bylą aš iš vis nešneku, žinai, kur, nu, tiesiog, ne, gal jisai, aš aišku, žinai, kritikuos labai lengvo žaidėjus, ten galbūt yra ir fizinių kažkokių limitų ir taip toliau, bet... Nu, bet tai buvo labai blogi mainai. Ir tai, ta prasme, kuo toliau, tuo labiau aišku, kad nu ne. Kažką daryti reikėjo, jo, bet... aš nežinau, kas jiem dar buvo ant to švediško stalo, žinai, kurie jie galėjo, ar jis iš vis kažkoks buvo, ar čia buvo vienintelis patiekalas, kur tu arba pasiėmė tai, arba lieki su savo atsineštais užkandžiais iš praėjusio sezono, bet, nu, prastai, nu, labai niekaip, nei reguliariam sezonė jisai to krūvo nelabai perėmė, nu, ten gal buvo pora, žinai, savaičių, nei, nu, atkrintamosiose mes matėm, kad nieko. Na, tai yra, žinai, paskutinės rungtynės, elimination game, namie žaidžia Phoenixis, namie, būtent kalbant apie savigarbą, Bradley Beal sužaidžia 31 minutę, pataiko 4 metimus iš 13, blagai. Surenka 6 klaidas, 6 asmeninės pražangas ir 9 taškus. Ir tai yra dar, kur Anthony Edwardsas, kai sugrūdo kamuolį per jį, nu, kur taip, kad girdėjosi tiesiog per visą, ten, nežinau, per visus Rocky Mountains nuėjo tas griausmas ir tuo pačiu, nu, ir dar, ir klaidos, ir tos pražangos, nu, tai buvo tiesiog katastrofiškas pasirodymas, siaubingos Bradley Beal rungtynės, prasta ir visa serija, ir negana to, jisai turi kontraktą dar 2 sezonams, su ten po 50 kažkiek milijonų į metus, jo, jo. Ir jisai turi iš Vašingtono atsineštą ir vis dar galiojančią no trade clause. Tu negali jo iškeisti ten, kur jis nenori būti iškeistas. Ir tu dabar sėdi su Bradley Beal'u, Devinu Bukeriu ir Kevinu Durantu, mokėdamas jiems kitam sezone. 151 milijoną dolerių šitiem trim žaidėjom. Tai Bostono Celtics ir Denverio Nuggets yra komandos, kurios daugiau moka už visą savo sudėtį. Ir tai vienintelės dvi komandos, kurios moka daugiau už visą savo sudėtį, negu kad Phoenix'as mokės už šitą, nu, ne pro kur nepasiteisinantį didįjį tretą, kur tu turi 3 žaidėjus, kuriems visiems reikia kamulio, 3 žaidėjus, kurie yra, nu, pratę viskas spręst patys, 3 žaidėjus, kur ir netgi klubo valdyba, dabar vat jau paaiškėjo, kad Frankas Vogelis, norėjo, labai norėjo ir sakė klubo valdybė Hebra, mums reikia įžaidėjo, mums reikia normalaus įžaidėjo, kuris tiesiog atsineštų, paduotų kamulį kitiem ir valdyba sakė, nu, bet tada mes žinai, mes išimsim kamulį iš jų rankų. Tai ne, ir jie nepatenkino to žodžiu, taip sakant, komplektacijos reikalavimo, nesutiko su treneriu šitą nuomonę ir sakė, ne, mums įžaidėjo nereikia, va šitie 3 yra puikiai, ką mums dar vienas žmogus, kuriam reikėtų duoti kamulį. Ir, nu, katastrofiškai baigėsi sezonas, kalbėjom apie tai, kad jie gali iš vis nepatekti į atkrintamąsias. Buvo momentas, jo. Bet, nu, žinok, jeigu jie būtų iš vis nepatekę, jie bent jau būtų turėję daugiau alibi, kad, nu, mes turėjom daug traumų, nu, mes, va, žinai, čia vienos rungtynės, va, vienose rungtynėse nepakrito. Dabar šitas iliustravo, kad jie yra daug toliau. Ta prasme, jeigu jie būtų įkrintamosiuose prapylę, jie būtų sau galėję įsitikinti, jo. Kad jie yra daug arčiau, va, titulo, negu kad jie yra, kaip mes matom dabar, nu, jie yra labai toli ir nelabai matosi, per kur jie galėtų prie jo priartėti artimiausių metų. Nu jo, šita serija visiškai parodė, kad žaidė 3 prieš 6 komandas, taip, bet tai buvo komanda, kuri buvo prie pat pirmosios vietos vakaruose, prieš komandą, kuri buvo prie pat 9 vietos, žinai, vakaruose. Realiai taip tai matėsi. Ir aišku, dabar mes, žinai, nu, turim pasakyti, aš prognozavau Sansų pergalę. Aš sakiau Sans 4-3, jau. Jo, ir tiesiog pasakysiu, kodėl. Nu, Kevinas Durantas yra ant tiek geras krepšininkas istorijoje, kad sunku sakyt, vat, nu, ne, jisai žinai, Edwardsas jį durninsus visą seriją. Ir aš net negaliu čia sakyt, kad dėl
konkrečiai dėl Kevino Duranto buvo pralaimėta, nu, bet jis nebėra toks geras, kad jisai nefunkcionuojančia visiškai sinergijos neturinčią sudėtį, žinai, ištemptų iki septynerių rungtynių, žinai, prieš tokią gerą komandą kaip Timberwolves. Nu, pernai jie sugebėjo laimėti prieš Clippers ir tada nusileido Denverį konferencijos pusfinalyje, bet už pernai Kevinas Durantas 0-4 nusileido Bostonui. Tai yra per tris sezonus tu antrą kartą gauni lupt sausai. Mhm. Tiesiog sausai. Ir, nu, žinai, jo, pernai ir Lebronas gavo sausai, bet gavo konferencijos finale ir tai buvo pirmas kartas jo karjeroj. Ir tada buvo, o, wow, Lebronas pirmą kartą gavo sausai, nu, čia jau, nu, va, žinai, metai bėga, čia jau ir nieko nepakeisi, laiko neatsuksi atgal. 30 minučių po rungtynio Šamsas Šaranija pasidalina, kad Kevinas Durantas yra nepatenkintas savo roliu. Jo, nu, net tai, kad trenerių tiesiogiai, bet Polimo sistema, kad jis turėjo per daug stovėti kampe, jis buvo relegated to standing in the corner. Ir aš galvoju, kad čia gali būti, žinok, šitas, aišku, keidį kritikos nusipelnė, bet aš manau, kad čia gali būti, žinok, ir iš organizacijos pusės šitas papušintas dalykas arba nulykintas, arba, nu, nežinau kaip, nes ką tu pakeisi daugiau negu trenerį? Jo. Treneris neina į ilgų kepurę, tu gali apsimest, kad vat, mes dabar pasiimsim gerą trenerį, o ne Franką Vogelį, žinai. O ne bičią, kuris tapo čempionu prieš keturis metus. Nu, tai žinai, kad gal Dokas Riversas ateis. Ne... Nu, būdant, vat, realiai žaidėjas, kuris galėtų juos išgelbėti. Treneris ar žaidėjas? Treneris. Tikiuosi, kad ne žaidėjas. Tai yra Budenholzeris, kuris galbūt sustatytų reguliariam sezone funkcionuojančią komandą, kad jie kaip nors nueitų iki namų aikštės pranašumą ir tada gautų silpnesnę komandą vakaruose, žinai, ir galbūt tada ištemtų vieną seriją. Nu, va, scenarijus. Nes ką tu, Bukerio, tu neišmainysi Bukerio. Jeigu tu mainai Bukerio, tu pradedi rebuildą. Tu pasidarai Phoenix'o Wizards. Iš esmės, išmainai KD, išmainai... Bet tu turi Bradley Bylą, tu jau esi vieno koja Wizards. Tai aš tą ir turi. Bylas nemainomas, tai va, tu išmainai du žaidėjus, tu realiai jie dabar gali priimti sprendimą, mes resetinam savo franšizę, dabar jie gali atgaut labai daug to, ką jie yra atidavę. Išmainyt Bukerį, gali pasimti Johną Wallą, ir turėti what if 2016, jeigu Durantas būtų nuėjęs į Wizards, kai buvo gandų. O va, koks jis būtų planas. Ne, bet realiai jo, kažkaip va dabar va, vienas vardas, viena pavardė, kuris sukosi man galvoj, va tau šnekant, va taip žiūrint dar į tą jų starto penketo visą. Nu gerai, dar turim pasakyti, Graysonas Allenas nežaidė dėl traumos. Graysonas Allenas buvo geriausiai tritaškius metantis lygos krepšininkas šiais metais. Svarbus žaidėjas. Royce'as O'Neal'as žaidė 3-7. Žymiai geresnis už bylą. Grisnesans. Negaliu patikėti, ką tą sakau, bet nu taip. Ne, bet tarsi, bet Royce'as O'Neal'as užėmė jo vietą, realiai starto penketai ir su Graysonu Allenu jų plus minus buvo gal ten plus 5, o su Royce O'Neal'u buvo minus 70 kažkas. Tai nu, yra... tipo, ne tokie konkrečiai skaičiai, bet buvo labai labai ryškus skirtumas ir nu jiems tikrai trūko to krepšininko. Rokai, dar buvo statistika, nepacituosiu dabar, nes tiesiog dabar vat priminiai, kad Bylas, Bukeris ir KD tai yra blogiausia plius minus turinti kombinacija trijų krepšininkų, kurie ten žaidė kažkiek bent minučių visoj lygoj. Tai žinai, tai jo, būtent parodo, kad Durantas, KD, Bukeris, KD, jie nėra prasti krepšininkai, jie nėra krepšininkai, su kuriais tu negali laimėt, bet nu, komanda nėra tik tai dvi žvaigždės. Mes šnekėjom apie tai, kaip Jokičius, žinai, iškelia. MBJ, Aaronas Gordonas, taip. KCP, nu, Royce'as O'Neal'as ir Jusufas Nurkičius. Jo, tu sakykim, Allenas, O'Neal'as, viskas gerai, bet Nurkičius yra viskas blogai. Man kažkodėl atsakau, tas vardas ir pavardė, taip ir nepaminėjau, kuris labai sukusi, kaloj buvo Stevenas Adamsas. Vat ateina Maikas Budenholzeris, paima Steven Adamsą ir tu turi tokį... Nu, ir vat, Bruce'ą Brown'ą. Nu, jeigu jį gautum, bet nemanau, kad gautum. Bet tiesiog tokį reguliariam sezonui tokį, nu, vat, nežinau, kaip čia pasakyti, tokio labiau grįžti prie pagrindų, taip sakant, su va šitą sudėtinį. Ten jokių pagrindų nėra. Blemba, gal gana apie tos sensus aš... Jo, žinai, va dar kas, vienas toks, sakykim, sakinys, kuris irgi pakankamai gerai įstrigo, berods Bilas Simonsas įsakė, kad šitoj va serijoj užtikrintai, tiesiog, sakykim, netiesioginį, bet mūšį dėl startinio atakuojančio gynėjo vietos JAV olimpiniai rinktiniai Paryžiuje,
Anthony Edwardsas sutraiškė Deviną Bukerį ir nėra jokių net, ta prasme, net kalbos negali būti. Kad Anthony Edwardsas yra startinis atakuojantis gynėjas, jav olimpiniai rinktiniai, Devinas Bukeris yra kylantis nuo suolo. Ne, negali būti net kalbos. Šiaip, LeBronas Jamesas, Stefas Curry, Kevinas Durantas jau iškrito, Joelis Embiidas iškris turbūt Devinas Bukeris, Bemas Adebayo, tai yep, ir... Yep. Kavajus, nu, dar paklaustukų, bet jis šiaip net nežaidžia, kiek vat krepšininkų jau nebedalyvaus atkrintamosiose. Lieka, žinai. Būtent, lieka Teitumas, Holiday, Halliburtonas turbūt ir Anthony Edwardsas. Viskas, jo, keturi žaidėjai iš tų dvylikos. Du iš jų žaidžia taip pačioj komandai, tai... Tai jo, grįžtam, klausyk, visgi prie, nu mes tiek čia dabar kažkaip tai užvažiavom ant to Phoenix'o, bet... Reikia komplimentų atiduoti. Reikia atiduoti komplimentų. Apskritai, nu čia jau toks grinai lokalus, regioninis dalykas, bet paskutinį kartą vyrų sporto klubas Minnesota, kadangi Minnesotos Lynx WNBA buvo dinastijų dinastija, buvo nuo 2011 iki 2017 jos sausai laimėjo atkrintamosiose 10 serijų. 10 per 6 metus, nu jo šlavė, jos ten žiedus rinko vienus po kitų. Bet paskutinė Minnesotos vyrų komanda, vieno iš didžiųjų JAV sporto lygų, kuri laimėjo sausai seriją, buvo Minnesotos North Stars, kurie 85 metais sausai įveikė St. Louis Blues. Tai NHL, spėju, bet Minnesotos klubas, jeigu ir egzistuoja, tai egzistuoja tikrai nebe tokiu pavadinimu. North Stars čia turėjo būti, nu, 85-ais, labai labai seniai. Jau girdžiu, kad net pagal mygtukų skaičių girdžiu, kad Minnesota North Stars. Ledo rytulio komanda iki 93 metų gyvavo nuo 77. Tai va, tai jie buvo paskutiniai. Kurie, tai va, jeigu tu gyveni va tam šaltam Jungtinių Amerikos valstijų kampe, ir nu ne kampe, tokiam labiau vidury, bet tu nebuvai matęs, kad kas nors sausai laimėtų, jeigu va pavyzdžiui, aš, tu, mes nebuvom gimę. Kai paskutinį kartą kažkoks Minnesotos klubas kažką sweepino atkrintamosiuose. Šluotas yra labiausiai neperkama prekė, ne, Minnesotos. Nu jo, ten sniego kastuvai įprastai, o dabar, va, žiūrėk, jau reikėjo šluotas traukti, visi nežinojo, kur pasidėjo. Anthony Edwardsas pagerino Minnesotos Timberwolves rekordą, jisai sumetė 40 taškų šitose rungtynėse, fantastiškas pasirodymas, užbaigtas, va, Phoenix'o Suns, nu jau toks netgi, nežinau, egzistencinis puslapis kažkuris, jis sužaidė 8 rungtynes su bent jau 30 taškų atkrintamosiose varžybose, Kevinas Garnetas buvo sužaidęs 7. Tai Anthony Edwardsas yra klubo rekordininkas šituo atžvilgiu, turiu tau dar vieną labai gražų skaičių, 23 metų arba jaunesni krepšininkai, U23, kurie yra sumetę 40 taškų, kad uždarytų atkrintamųjų seriją, lemiamos rungtynės svečiuose. Kiek taškų, atsiprašau? 40. Mhm. Tai yra Anthony Edwardsas šiais metais prieš Phoenix'o Suns, tai yra Kobe Bryant'as prieš Sacramento Kings 2001. Ir viskas? Jo, ir viskas. Čia ta intonacija specialiai turėjo būti truputį apgaulinga. Aš ir... galvau, gal dar klausiu, nu, spėt, kad kažką reikės. Ne, šį kartą ne. Ir vat prie dar vienos tokios, sakykim, poetiškos situacijos su visu šituo noriu privesti, kadangi Kobe sakė apie Oklahoma, kai jie žaidė pirmą kartą atkrintamosiose varžybose, man atrodo, tai buvo 2000, kad nesumeluočiau, 10 metai, turbūt 10 ar 11, 10, 11 jau žaidė, 12 jau žaidė finale, tai galbūt 11 metai buvo, kai pirmą kartą žaidė play-offose. Kobe prieš juos laimėjo ir sakė, kad jie yra my favorite team to watch in the NBA. Jie yra va tie trys jauni bičiai, kai tai buvo Westbrookas, Hardenas ir Durantas. Tai yra mano mėgstamiausias dalykas, kurį aš galiu stebėti NBA lygoj. Po šitos serijos, jai pasibaigus, Kevinas Durantas sakė, Anthony Edwardsas yra my favorite thing to watch in the NBA. Tai yra, mes praėjom va tokį ratą, kai viena senstanti superžvaigždė apie kitą, nu, su kitom dviem sakė tą patį, dabar ta pati žvaigždė, sako, faktiškai tais pačiais žodžiais, nemanau, kad tą žinodama apie
tik tai šiuo atveju neįveikta, o jį įveikusi varžovą, kuris dar beje sakė, kad aš žiauriai nekantra, aš labai norėjau, aš Duranto visas rungtynės esu matęs, aš jį sekiau nuo tada, kai man buvo 5, man tai yra nu, mano mėgstamiausias žaidėjas ir aš laukiu, nesulaukiu, kada mes būsim. Jav olimpiniai rinktiniai ir aš jam galėsiu kasdien priminti, kad aš jį išmečiau, kad jis važiuotų namo šių metų atkrintamosis. Dabar tiesiog, nu, kad jau, žinai, pasileido video, sorry, ne... Nu, atsiprašau, neužsipauzina. Tikrai išjungiau. Kaip tik pasigūglinau, 99-ais yra šalia aikštės vykstantis intervas, kur žaidžia Lakersai prieš Nixus berods. Ir sėdi Michaelas Jordanas ir sako, I enjoy watching Kobe Bryant, žinai. Nu, tai čia dar wow. Kad pridėt prie šito rato. Wow. Nu, nes tiesiog tikrai galvojau, kad kažkas turi būt su Jordanu apie jauną Kobe Bryantą. Tiesiog parašiau į Google Jordan enjoyed nuostabu, Kobe Bryant. Nuostabu. Tai. Nu, vat kaip, nu, aišku, žinai, jie ten turbūt sako apie daugą, bet nu, nesako apie kiekvieną kylančią žvaigždę, būtent, kad vat, man labai patinka žiūrėti, kaip jis rungtynės buvo kaip tik atėjęs 99 metais, yes. Prieš Blazerius, kai žaidė, Blazeriuose žaidė Pippenas tuo metu. Ir žodžiu, jisai vat, sakė, kad tikrai labai smagu stebėti šitą jauną žmogą. Daug komplimentų Anthony Edwardsui, daug komplimentų McDanielsui, Goberui, kokia gynyba, Conley, kokia gynyba. Daug komplimentų geriausias savo karjeros atkrintamųjų varžybų rungtynės sužaidusiam Karl Anthony Townsui. Jo, kuris gynė ką, Keviną Durantą, aš apšalęs buvau serijos pradžioje, galvojau, čia bus supranti jau Krisas Finčas tokį, žmogus kelio traumą patyrė. ne, jokinga, šiaip sėkmės ir sveikatos jam, bet... Plyšo girnelė, kažkas to, kad nu kur... Siaubas. Visi buvo labai pasipiktinę dėl Devino Bookerio Dirty Play, kuris nustūmė Conley berods, taip, kad šis rėžės į vyriausią trenerį. Trenerį išnešė, nu realiai, va taip va, ant rankų ir nu, jis galiausiai dabar sėdi vežimėlėje. Nu, čia yra irgi situacija, kurios niekada nesu nei matęs, nei girdėjęs ir labai žiūru. Ir, nu, vat įdomu, kaip jisai dabar toliau vadovaus komandai, ar tai jisai sėdės vežimėlėje. Bus nusiskutai tegul plikai, užsideda X-menų maikę. Ir ką aš žinau, nu, tipo, išspausk maksimumą iš šitos situacijos. Ne, nu, tikrai treniruosis, nu, tu susigipsuoja koja ir čia, žinai, nėra kur kero, nu, ten, jeigu jam nebus pastoviam, žinai, chroniškam skausme, tai čia šiaip gal reikia šitą idėją, nu, Minnesota, žinai, truputį papildomų pinigų iš merčio. Minnesota's Timber Wolverines? Tu pasakai, tai ne, žinai. Mano sąskaitos numerį rasite video apačioje. Man tas išeina. Nebeatlaigo. Viskas, baigiam šitą epizodą. Ačiū visiems. Ne, turim iš tikrųjų dar laiko, turim dar apie ką pakalbėti. Tai jo, labai džiugu dėl Townsend, nes nu, jis visą laiką buvo... Jis turėjo tą šleifą labai stiprų aplink save, gal net stipresnį kažkuria prasme negu Jamesas Hardenas, nes Hardenas bent jau yra turėjęs gerų rungtynių, bet dažnai tiesiog pradingsta. Taunsas visada tiesiog dingdavo atkrintamosiuose, juo labai jeigu tai yra svarbios rungtynės, juo labiau ketvirtas kelinukas, dažniausiai tai prisirinkti idiotiškų baudų nuo pat rungtynių pradžios, mėtyti nesąmonės, būti tokio įtampoje, kur numatosi, kad bičas tiesiog nesitveria savam kailį, labai nori kažką padaryti, pradeda nesąmonės daryti. Ir nu, viskas baigės labai, labai, labai liūtnai. Jo, nu, tiesiog... Dabar tai buvo nuostabi serija ir būtent šitos rungtynės, 28 taškai, 10 atkovotų, puiki gynyba, ko apie, kaip ten kažkas kažkada šarvavo, Dominican Enes Kanter, mes tikrai niekad iki šiol negalėjom pasakyti, bet pagarba ir Krisui Finčui, ir pačiam Taunsui, ir sveikinimui Timberwolves. Nors dar šiek tiek ir Rudy Goberui noriu pagarbos atiduoti iš tiesų. Labai... Dėl ko fainas yra Krisas Finčas, jisai supranta, kad reikia Rudy Goberą daryti ir pavojingų polime. Nu, ta prasme, negali palikti jo vien gynybą, o polime iš vis, žinai, ignoruoti jo. Ir jis įtraukiamas į pick and roll su Conley'u ten ir tikrai, nu,
kelis kartus baudė tą neegzistuojančią priekinę liniją Phoenix'o Suns ir labai įdomu, kaip bus, žinai, ateinančiai serijai, nes Goberas gyvesnis, geresnis ir sakyčiau tai, ką Jokičius padaro polime su visais roliniais krepšininkais, labai panašiai į tą, kai yra Rudy Gobero iš tiesų, kaip ta gynyba, nu, kad Townsas atrodo, jo, geras, kaip gerai besiginantis žiūrės. Ir aš spėju, kad pirmose rungtynėse šitos serijos Karlas Anthony Townsas gins Nikola Jokičą. Mano yra bent jau iki tol, kol Jokičius parodys, kad nu, jūs negalit taip laimėti rungtynių. Bet ir šiaip, žinai, mes vat, kalbėjom, tu sakėjai, va, kad su Lakeriais ta serija ir va, čia įdomu, kaip čia bus, gal čia buvo tikrasis vakarų konferencijos finalas. Nu, šita serija. Dabar atrodo, kad yra tikrasis. Šita serija yra tikrai. Ir kad Denveris su Minnesota yra tos komandos, kurios, nu, vat, Tokijo ažiotažą, būtent krepšinio prasme, ne kažkokio, žinai, ten, kad čia, nežinau, jeigu žaistum Lakersai su Knicksais, tai visada būtų daug didesnis dėmesys, bet būtent kokybiško krepšinio prasme, kad tai yra dvi organizacijos, kurios puikiai atrodo šiuo metu, ir tu labai gerai paminėjai Timą Connelly, kuris pastatė faktiškai ir vienus, ir kitus realiai per savo vadovavimą Denveriui ir Minnesotai. Nu, žodžiu, tikrai labai įspūdinga laukia serija, labai jos laukiu ir tikrai stengsiuosi pažiūrėti, kiek tai įmanoma, kuo daugiau. Wow. Jo, nežinau, galbūt vis dėlto apseikim be tos spekuliatyvios apžvalgos, tiesiog, kas laimės Rokiai? Aš negaliu statyti prieš, kaip būdo, negaliu statyti prieš Lebroną Džeimsą, negaliu statyti prieš Nikolą Jokičių 4-3, sakykime, 3, kad tai bus tikrai seksy serija iki pat galo, kur aikčiasim čia ir žavėsimės ir dar šnekėsim ne vieną kartą. 4-3 Denverio Nuggets laimi šitą konferencijos pusfinalį. Nu, turėtų šiaip Minnesota namų aikštės pranašumą, tai galbūt vienaip spėčiau, dabar to nebus. Aš sakau, gal 4-2, visiškai nesu užtikrintas, bet čia tiesiog, kad aš turiu silpnybę, kad kai aš pamatau komandą laiminčią NBA čempionų titulą ir toliau žaidžiančią gerai, nu, man kažkaip prognozuot, kad kažkokie Timberwolves, juos tiesiog paims ir įveiks, yra labai sudėtinga. Plus, šiek tiek, sakau, žiūrint bendrai, pavyzdžiui, šiandien rungtynės ir tas rungtynės tarp Timberwolves ir Suns paskutinės, nesvarbu, kad ten Bookeris 20 baudų pataikė, 50 beveik taškų pelnė, nu, kaip ir geros rungtynės, nu, kaip ir labai geros rungtynės, bet, nu, man atrodo, kad prieš žymiai blogesnę komandą žaidė Minnesota ir tai automatiškai, žinai, iškelia lygį. Šitos frančizės kita vertus Nuggetsam buvo sunku po krepšių grumti su Lakersais, dabar jų laukia nemažiau galinga komanda po krepšių, žymiai energingesnė komanda su gilesne rotacija, tai vėl, nu, gerai, tegu lieka 4-2, tiesiog atrodo, kad mažiau įklimpti potencialo turi Denverio Nuggets, nors dieve, neįsivaizduoju, kaip tam bus. Kalbant apie grumtynės po krepšių, mūsų grūmikas po krepšiu baigė savo grumtis. Pasirodymą atkrintamosiuose. Kas toks? Baigė grumtis. Nu taip, taip. Į grumstus buvo sumalti naujo Orleano Pelikanai, Oklahoma Thunder. 4-0 sausai nušluota serija ir turbūt jokių didelių staigmenų. Zajono Williamsono sugrįžimo mes taip ir nesulaukėm. Zajono Williamsono debiuto atkrintamosiose varžybose taip pat mes vis dar nesam matę jo karjeroj. Vienos įkrintamųjų rungtynės, kurių pabaigoje jis gavo traumą grumtynėse su Los Angeles Lakers. Pelicans baigė sezoną ir Mykolai, aš nuoširdžiai galiu prisipažinti, kad nieko per daug apie šitą seriją pasakyti negaliu. Žinau, kad buvo rungtynės, kur Jonas gal 13 pirmų komandos taškų pelnė. 11, okei. Man atrodo, gal ir 13, nu, bet aš tai, žinok, irgi neapsimestu, nu, aš žiūrėjau tas rungtynės, po tų rungtynių supratau, kad jau nebėra čia ką žiūrėt, porą dalykų. Man galbūt noris mažiau kalbėti apie Pelikansus, nes, nu, mes jų čia netiek daug ir pamatėm, išlieka tas dalykas, kad man atrodo, šitai komandai reikia geresnio žaidimo kurioje negu CJ McCollumas, galbūt mažiau talentingo taškų rinkėjo, daug kritikos Ingramas susilaukė, bet jam buvo žiauriai sunki užduotis, nes tiesiog Willy Greenas neturėjo žalio supratimo, kaip apsiginti prieš šeimą. Atsiprašau. Neatrodo, kad aš savo bairę žvengiu, bet iš tiesų iš tavo iš pointinimo. Interpretacijos. Ir
buvo metami visokie penkia, tai kaip čia sustabdyti tuos tenderius, ten Nensas gavo traumą, tai ir be Nenso, ir be JV, ir be McCollumo, ir Ingramas vienintelis teoriškai taškų rinkėjas, nu ten košmaras buvo skauda žiūrėti. 2 iš 14 metimų, 8 jo. Taškai Ingramo bet, paskutinės rinktinės. Reikia kažkokių tai patobulinimų šitai komandai, bet kita vertus, nu, jeigu tu turi Herbą Jonesą, ir net jis negali pristabdyti Shai Gilgeous-Alexanderą, tai ką aš žinau. Nu, tai, nu, šiaip, nu, tu žaidėjai prieš geriausią vakarų konferencijos komandą. Jo, ir... Kiek, ką ten bešnekėtų Kendrickai Perkinsai, kad čia yra blogiausia pirma vieta. Tu, tokioj brutalioj, tokioj konkurencingoj vakarų konferencijoj. Tu laimėjai, palauk, aš dabar pasimečiau dėl geriausio savo žaidėjo. Nu, Zainas. Aš apie tenderius. Ne, tai aš turiu omeny, tu be geriausio savo žaidėjo, nu, žaidėjai prieš geriausią taip, vakarų konferencijos taip, komandą. Aš kalbu būtent apie taip. Tai, kad nu, tai vis tiek yra geriausia ir geros vakarų konferencijos komanda. Taip. Tai nėra Atlantos Hawks laimėjo rytus, smėlio dėžiai, šešiametis nuvertė trimečius ir buvo paskelbtas karalium. Ne, nu, jie yra... laimėjo rytus tada, kai LeBronas Jamesas visą žaidė reguliariam sezone, tai ten. Nu, ir, ir jos aplošė tik tai LeBronas Jamesas, tai ten gal nebuvo taip blogai. Nu, bet ten visgi buvo, kaip buvo. Tai jo, nežinau net ką dar pasakyti. Ai, buvo tas vienas kadras, tiksliai, kur J-Dubas, Jaylenas Williamsas, tas geresnis Jaylenas Williamsas, susikibo su Valančiūnu dėl kamulio. Ir tada, kur Valančiūnas nenorėjo atiduoti kamulį užfiksavus ginčio ir tiesiog pakėlė kamulį, pakėlė Jayleną Williamsą į orą kartu su savimi ir Jaylenas Williamsas pradėjo loti. Ir tai tapo, ta prasme, dabar jis po to ten jį paleido, jis nusileido, jis vėl pradėjo lot ir Oklahomui sirgaliai, aš nejuokauju, Oklahomui fanai loja, ta prasme, pagyvenusios moterys ten atėjusis į rungtynes, loja kartu visi su Jaylenu Williamsu ir dabar tai yra toks jų kaip rallying cry, kad visi kartu loja. Tai ir pats Williamsas sėdėjo, aš nežinau, man kažkaip tą akimirką tiesiog taip susišvietė, kad nu, man tokia energija buvo, kad aš pradėjau loja, dabar fanai loja kartu su manim, tai čia va, fainiai. Nu, bet žinai, nu, čia tiesiog kaip vyksta trenktai, ten belikiek adrenalino, tas testosteronas ten užkilęs, tu, nu, tiesiog nesąmonės pradedi daryti, bet įdomu šiaip NBA, at, pavyzdžiui, tas šiaip palaikymas yra, nu, gerokai prastesnis, žinai, negu Europoje, bet per atkrintamasias, kai tu matai fanus, kurie šiaip įprastai, nu, visiškai yra atsijungę nuo tos komandos, ten tiesiog ateina praleis laiko ir jie staiga įsijungia ir ten pradeda loti, nušvilpinėti, ten... Bet būtent loti. Bet čia yra toks, žinai, kur... Aplotas Valančiūnas, pavadinimą. Va, o, labai gerai. Čia yra tas dalykas, kur, nu, vat tau susišviečia kažkas tokia, kaip kad, žinai, švenčiant įmuštą įvartį, tu padarėjai kažkokią nesąmonę, kur, nu, vat tiesiog to emocijoje tu negalėjai savęs kontroliuoti ir tau kažkodėl išsiveržia būtent taip. Ir tada tai tampa ikonišku simboliu, kuris, žinai, vienyje visus. Nu, tai šitavo istorija labai, labai keista ir labai, nu, sakyčiau, netgi simpatiška. Tai vat J-Dub yra... Who let the dubs out? Taip, ir dabar Thunderio klausimas, žinai, pagrindinis, tai ateinanti serija bus galbūt jiem visai paranki, nes nei Mavericks, nei Clippers neturi dominuojančios priekinės linijos. Įsivaizduokim, kad jie laimi tą seriją, nu tada jau vakaruose, jeigu... JV sustabdyti sunkiai sekėsi, kuris tiesiog savo minutes limitavo dėl to, kad sakykime, nesugebėjo su juo aikštėje apsiginti Pelicans, kaip ir su bet kuo kitu aikštėje nesugebėjo apsiginti, aš manau, biškai per mažai jis gavo minučių. Nu, žaisti ar prieš Timberwolves, ar prieš Nuggets su Chetu Holmgrenu bus, nu, reikės labai daug nusverti, žinai, kitoje aikštės pusėje. Jo, bet ir vis tiek, nu, vat yra, atrodo, kad Holmgrenui, nu, tai va būtent, kad Valančiūnas turėtų būti, nu, jau pats nepalankiausias įmanomas varžovas, jis jį laužys, jis jį ten užsimes ant vieno peties, vieną ranką yra nepalankesnis. Ir laksys, nu, Jokičius, aišku, jis visiems yra nepalankesnis, bet turiu omeny tiesiog pagal žaidėjo tipažą, tas toks bruising big man, visiškai big brick wall, tipo,
Ir vis tiek, nu, ir atsilaikė, ir nebuvo taip, kad čia, žinai, nu jo, ten Valančiūnas rinko neblogą statistiką, bet tuo pačiu... Jis nesužlugdys tavęs, Valančiūnas nėra, nu, NBA atkrintamųjų serijų, jis tavęs nesužlugdys, nes tu, nu, pradėsi, ką aš nekėjau ir prieš tai, kad tu pradėsi žaisti per rytų gal kažkokio, kamulio nesugebėsi jam įmest, galbūt jis paskui susikūręs neblogą poziciją, ne, įmes iš to, nu, ta prasme, tai nėra garantuoti du taškai kiekvienos atakos metu, nu, bet vat žaidžiant prieš Nuggets'us. Kokius gali būti įdomiau. Labai sunku įvertinti yra Thunder'ų potencialą, man tai atrodo geriausia perimetro gynybo turinti komandą atkrintamosiose, galbūt atmetus Celtics'us, nežinau, kaip pats galvoji, bet iš tiesų, kad ir kas benueitų į tą kitą seriją, nu, bus irgi seksy, bus tikrai seksy. Jo, aš kažkaip galbūt labiau visiems Thunder'us palaikyčiau, ypač dėl to, kad nu, bus nusistekenusios abi tos komandos Mavericks ir Clippers'ai. Bus matyts, bet nu ką, lietuviški akcentai, taip sakant, išbyrėjo jau išlikusio NBA sezono, nebeturim Domanto Sabonio, nebeturim Jono Valančiūno, lauksim jų Lietuvos vyrų krepšinių rinktiniai, siriksim, palaikysim dar trigubai labiau negu kad palaikėm visą šį sezoną NBA lygoj, tad su jais taip netiesiogiai susimatom rinktiniai, o su jumis susimatom už trumpos pertraukėlės. 7bet lažybos, 7bet kazino. Lošimo automatai. 7bet. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Atsinaujinusi Basketnius LT vasaros krepšinio stovykla sugrįžta 12-ajam sezonui. Kviečiame jaunuolius nuo 10 iki 15 metų, kurie nori patobulinti individualų meistriškumą, išplėsti krepšinio supratimą, bei pasisemti žinių iš užsienio ir Lietuvos trenerių. Stovykla vyks Karpynės kaimo turizmo sodyboje, o stovyklai vadovaus buvęs profesionalus krepšininkas Paulius Ivanauskas. Kiekvienam treniruotės dalyviui skiriama daug asmeninio dėmesio, o tarp treniruočių vaikus aplankys įvairūs krepšinio pasaulio žmonės. Registruokitės ir susitinkam jau Liepos mėnesį. Dabar mes grįžom po pertraukos ir aš esu pasiruošęs svarbiausiam sakiniui šitoj tinklalaidai. Tai Cleveland'o Cavaliers ir Orlando Magic serija nėra tokia neįdomi, kaip objektyviai gali atrodyti žiūrint į tuos rezultatus. Ten yra visiškai beprotiškas krepšinis, beprotiškas yra tuo, kad tu žiūri, kaip komanda iš minus 11 padaro plus 30 ir nesupranti, kaip tai įvyko, nors tu žiūrėjai kiekvieną ataką. Tu matai po dviejų rungtynių seriją, kur yra visiškai į vienus vartus ir tada staigainai tampa 2-2. Ir jeigu jūs matėt Lakers prieš Nuggets geriausia svypa lygos istorijoje, geriausia 4-1 lygos istorijoje, tai dabar bręsta neįdomiausia 7 rungtynių serija lygos istorijoje ir jūs privalo tai pamatyti ir tapti NBA istorijos dalimi. O jeigu kablelis, o jeigu rimtai, tai man Orlando Magic atrodo kaip viena labiausiai intriguojančių NBA komandų, tokio gynybos potencialo, kiek kokį turi Magicai, ko gero iš dabar play-offų komandų turi tik tai Minnesota's Timberwolves ir jie yra per du gerus sprendimus nuo labai rimtos jėgos rytų konferencijai, tai tiesiog galima pradėti jau, jeigu nesiekėt šį reguliarų sezoną, jeigu nesiekėt per šitas 4 rungtynes, galima jas pradėti sekti dabar. Turėsiu omeny. ir nebeturim jau tikrai labai daug laiko, bet klausyk, turim vieną labai, labai, labai dėmesio vertą seriją. Aš suprantu, kad žaidžia ir Dallas'as su Clipperiais, apie kuriuos visiškai nebūsim pašnekėję, bet jie dar žais. Tenai dar viskas dar kaista ir serijos rezultatas 2-2. Šią naktį jau gali užsidaryti seriją tarp New Yorko Knicks ir Philadelphia 76ers. 3-1 serijos rezultatas. Knicksai Filadelfijoje laimėjo ketvirtąsias rungtynes. 97-92. Irgi susitikimas, kuris nu, šitiek emocijų, šitiek visokių rekordų, potekščių, visko, ko tik tai nori, nu, tai yra absoliučiai kosmosas, aš net nežinau, nuo ko pradėti šnekėti ir... Ne, tai gal pradedam nuo geriausio visų laikų pasirodymo už New York Knicks playoffų istoriją, aš nežinau gal... Bet pirmas žaidėjas surinkęs bent jau 40 taškų ir 10 asistų New York Knicks playoffų istorijoje,
žaidėjas, kuris pagerino 40 metų stovėjusi, nejudinta, Bernardo Kingo, legendinio Bernardo Kingo rekordą 46 taškai prieš Bostono Celtics, kur ir Larry Birdas su Kevinu McHale'u jį dvigubino ir jisai vis vieną metę viską, ką norėjo ir 46 taškus sumetė, bet 47 taškus sumeta Jaylenas Brunsonas Filadelfijoje ir tuo pačiu tampa pirmu žaidėju NBA atkrintamųjų istorijoje, kuris per dviejas rungtynes pailiui surinko bent jau 80 taškų ir 20 rezultatyvių perdavimų. Žaidėjas, apie kurį jau dabar šneka Knicks ir galiai savo formuose, kur sako, nu gerai, nu mes turėjom tą hebrą, kuri tapo čempionais. Tai yra 70 kurios pradžioj. Nelabai jau kas atsimena. Nu, yra, nu, come on, šitas Frazieris dar komentuoja. Ne, nu, bet turiu omeny iš didelės aktyvios, ypač internetinės fanų bendruomenės. Nes iš kur mes susidarom įspūdžius apie tai, ką fanai galvoja. Tikrai neinam į pubus New Yorko gatvėse, žinai. O būtų šiaip visai smagu. Būtų visai nieko, ir tai žodžiu. Kaip jie sako, mes turim tą hebrą, kuri tapo čempionais, nu, mes turim Patriką Juvingą ir tada mes turim Jaylena Brunsoną. Tai yra ne Carmelo Anthony, ne, nežinau, ten koks nors Amaras Todomairis, ne niekas. Jau dabar Brunsono statusas Knicks sirgalių galvose yra tiek aukštai, tai yra nu, neįtikėtina, ką išdarinėja jisai aikšteliai. Ir šitose rungtynėse jisai po trečio kelinuko išėjo į rūbinę, kadangi sutrenkė stipriai kelį berods. Ir tada grįžo į aikštę, ir tada visiškai užmėtė, sudaužė, nu, ką norėjo, tą darė ir ištraukė New Yorko Knicks į pergalę. Sakau, tikrai kosminėse rungtynėse, kuriuose buvo labai labai daug įsimintinų detalių. Viena iš detalių, nu nežinau, net, sakykim, gal pradėkim nuo šitos, labai įdomu. Filadelfijos fanai yra ta reputacija, kad tai yra triukšmingiausia, reikliausias ir galių bazė, nu, apskritai JAV sporte, kalbant ir apie Filadelfijos Eagles, ir apie Filadelfijos Flyers, ir apie, nu, visus sportus, kad tai yra tiesiog, nu, vat, Philly sports fans yra labiausiai išprotėję. Bill O'Boro rentas iš karto iškyla prieš akis. Ir šitose rungtynėse. Šitoje serijoje. Šitoje, nu, serijoje. Abiejose rungtynėse. Aš žinau, kad tu, nu, tes, bet 30 gal procentų, gal netgi daugiau, nu, bet bent jau apie 30. Wells Fargo Center rungtynėse apsilankiusių fanų buvo Knicksų fanai. Taip, Embiid Saks ar kaip ten tas skanduotė, jinai girdėjo. Jaylano Brunsono skanduotės MVP girdėjosi garsiau negu kai Embiidui skandavo vietos fanai MVP. Tai yra labai įdomi situacija dėl to, kad specialiai pasižiūrėjau. Automobiliu nuo Madison Square Garden, jeigu tu pradėtum važiuoti iki Wells Fargo Center, yra 2 valandos ir 3 minutės kelio. Tai yra tikrai JAV kontekste, tai yra juokingas atstumas. Bilietų kainos yra tokios, kad tau nuvažiuoti į Filadelfiją ir netgi ten pasimt nakvynę ir tada grįžt atgal, nusipirkus bilietą į tas rungtynes, tu sutaupysi, negu kad varydamas į Madison Square Garden žiūrėti, kaip Knicksai žaidžia namų rungtynes. Tad labai, labai, sakau, unikalu tai, kad svečių fanai yra faktorius NBA lygui. Nu, taip nebūna. Niekada faktiškai nebūna. Jeigu Stevenas A. Smithas būtų ne New Yorko Knicks fanas, o Filadelfijos 76ers, jis turėtų sakyti maždaug Tu negali stumt ant kiekvieno savo blogo krepšininko, ant kiekvieno savo blogo trenerio, ant kiekvieno nesėkmingo teisėjų sprendimo ir tada serijoje prieš New Yorko Knicks neužpildyti visos arenos. Tu negali nesuteikti palaikymą tai komandai, kurią tu teigi, kad myli, ir tada fanai iš New Yorko leidžia savo skanduoti, Brunsonas yra MVP. Tu tiesiog negali, to negali būti. Ir aš buvau pakraupęs, žinok, iš tiesų. Plojimai skamba tau iš visų kampų šitos patalpos ir tikiu, kad keliauja ir nuo žiūrovų stebinčių šį epizodą. Šiaip labai daug Stevenai Smitho tiesiog žiūrėjau per šitus play-offus, nes jis buvo ta visa laida prieš NBA NBA play-offų debiutą, ten jisai labai daug šnekėjo, irgi labai jokinga buvo Magic Cavaliers startuoja play-offus ir jie to inauguraciniai laidoj ten 3 minutės skyrė tam visam, žinai, reikalui.
Bet daug buvo šitų momentų, kur jis galvojo, nu tu negali. Ir, jo, čia jo klasikinis toks. Ir, yra ir dar vienas žmogus, kuris apie tai pasisakė ir jis sakė, aš niekada nesu to matęs, o aš čia esu 10 metų. Jo, tai mane kaip ir užknisa, ypač todėl, kad Filadelfija yra laikoma sporto miestu, tie fanai visada pasirodydavo ir aš nemanau, kad taip turėtų būti, jo, tai nėra okei. Okay. Joelis Embiidas kalbėjo apie šitą situaciją. Po to, kai jisai ketvirtam kelinuke šitose rungtynėse pelnė šlovingą vieną tašką ir po to, kai nu visiškai, ta prasme, jo reputacija eina taip šuniu ant podegos šitoj serijai. Aš esu pasiruošęs. Aš ne apie žaidimą, aš apie visus purvino žaidimo epizodus. Apie kur aš nuskinu alkūnę prabėgantį Bransoną ir nėra net švilpuko, nėra jokios peržiūros. Apie kur aš Joshui Hartui gulinčiam užlipu ant blauzdos specialiai visų svorių ir tada ilgiuos lyg nemačiau, kad jis čia gulėjo. Ta prasme, jis, nu, man labai nuoširdžiai buvo įdomu sekti Sixers Samo Hinkie laikais. Mhm. Man buvo žiauriai įdomu ta proceso komanda, kaip jiems seksis, jie vat eina visiškai prieš srovę, kaip tai atrodys. Aš nuoširdžiai buvau jau net emociškai truputį, sakykim, prisirišęs prie tos komandos, prie to klubo, prie tos organizacijos ir Joelis Embiidas buvo tas, žinai, karūnos brangakmenis visoj toj dėlionėj. Bet dabar, nu, tu jokauji, nu, tai yra tiesiog beprotiškas elgesys, kur, nu, man tikrai trūksta žodžių ir aš nemaniau, nu, jis visą laiką buvo tas toks, žinai, ale, truputį trolis, vat, visus mėgsta paerti, mhm. ten su kažkuo, ale, pasimušti, taip toliau. Bet kas vyksta dabar, nu, tai yra toks nemokančio pralaimėti žmogaus sindromas. Bet jisai ten daugiausia skirčiuosi, tai rungtynėse, kuriuose jis laimėjo ir šiaip ten, nu, fenomenaliai sužaidė, kalbant apie, nu, vat, kuom skiriasi nuo Grino, tas, kad Grinas, tas nesąmonės daro, kai jisai tiesiog jam neina rungtynės. Embiidas padaro kelis epizodus, dėl kurių turi būti išvarytas iš aikštelės ir tada sumeta, žinai, kiek ten 50 taškų ar kiek jisai ten pelnė. Nu, ne 50, bet ten buvo tie tritaškai, nu, talentas šito žmogaus, aš nežinau, jisai ant kiam procentų žaidžia, jisai vos paeina, jisai yra ir aš smerkiu tai, kai jisai daro krepšinio, nu, visą tai, kad tu pasakei, aš smerkiu, bet jisai taip gerai žaidžia, kad nu, aš tiesiog negaliu nesimėgauti tuo. Ir kai Bilas Simonsas pasako, kad Jamesas Hardenas po tų rungtynių prieš Los Angeles, Clippers prieš Mavericks, kai laimėjo, kai jisai, nu, uždominavo Mavericks, kurie tiesiog nusprendė, kad jeigu mes leisim Hardenui bėgti dešinę visą laiką, tai jis tada nesugebės pelnyti taškų. Ir jisai pasakė, kad Hardenas iš play-offų, blogiausio play-offų superstaro visų laikų perdavė deglą Embiidui. Ir man toksai, tu žiūrėjai šitą seriją? Ta statistika bent atsivers, Joelis Embiidas turi geriausią plus minus visoj šitoj serijai. Jisai, ta prasme, nepaisant to, kad jisai kaip pašautas jau žaidė tam ketvirtam kelinį, jisai neturėjo, nu, tiesiog, aš manau, jis neturėjo jėgų normaliai užpaustapint Anunobi, nes Hartenšteinas gavo penktą ar tai ketvirtą baudą, ir tada išėjo Ačiuva, Anunobi atsistojo prie Embiido, Ačiuva atėjo jo erzinti, ir Embiidas atapelnė tą vieną tašką. Bet labai, labai įdomu, va tas būtent, kada Anunobi dengė Embiidą, ir tai yra... Ką Narsas dar? Būtent, tai yra Niko Narso Toronto Raptors gynyba prieš Filadelfiją, kurią dabar Tomas Thibodeau taiko prieš Niką Narsą ir... Nu, tai ir buvo tas pats Ačiuva irgi būtent, toj būtent. Serijai, kur ir nu, tiesiog abudu krepšininkai Anunobi yra sveikesnis ir koks tai yra žaidėjas šitą... Mhm. Žiūrėk, du dalykai iš viso to, ką tu pasakėjai. Vienas, čia tau yra palyginimas. Va dabar turiu skaičius prieš akis. Sakėjai, nu va, kad kaip elgiasi Embiidas, kaip elgiasi Draymondas Greenas. Žinome visi, kaip Draymondas Greenas yra mylimas Lietuvoj ypač, bet 813 reguliariojo sezono rungtynių yra sužaidęs Draymondas Greenas ir per jas gavęs 15 nesportinių, nu, flagrant fouls. Ir jis yra sužaidęs 157 atkrintamųjų rungtynės ir per jas gavęs 6 flagrant fouls. Joelis Embiidas yra žaidęs 433 reguliariojo sezono rungtynės. Draymondas 813. Draymondas turi 15 nesportinių, Embiidas turi 16. Atkrintamosiose
Draymondo Greeno 6/157, Joelio Embiido per 5/6 rungtynės 7. Tai yra daugiau nesportinių pražangų, ženkliai daugiau per, nu kaip, ne ženkliai daugiau, bet per ženkliai trumpesnį laiką. Daugiau susirinkęs krepšininkas, apie kurį kažkaip, nu vat, iki šitos serijos nebuvo šnekama kaip apie žaidėją, kuris, nu vat, Mitchellą Robinsoną pagano už kojos patraukęs, ko užlipa ant Josh'o Harto. Nu, yra tas toks, žinai, jisai turi tokio savotiško vaikiškumo, kuris šiaip yra, nu, žinai, kai jis yra žaismingas, tai yra smagu, bet kai jisai turi va tokį, kai aš pralaimiu, aš pradedu daryti nesąmonės, nu, ar nebūtinai pralaimiu, kaip tu sakei, bet, nu, tai yra, nu, labai, labai stipru. Man jisai visiškai nebepanašus į žmogų yra dabar, kai jis, nu, čia aišku, nejuokinga, bet yra, jis dabar tą turi veido dalinį paralyžių, nu, nežinau lietuviškai, kaip šitą. Bell's palsy, jo, nežinau, bet iš esmės, kiek domėjus, kad, nu, kai tu nekontroliuoji savo veido raumenų ir tai tiesiog praeina šitas dalykas. Jisai nėra, nu, kažkoks nepagydomas ir jis tiesiog praeina, kaip kokia tai sloga. Bello paralyžius, taip ir vadinasi. Jo, jis dabar, žinai, jo akis viena sumirksi, kita sumirksi ir jis, nu, iš visas atrodo kaip Spider-Mano piktadaris, kažkoks iš kažkokios kosminės masės supranti nulipdytas, jis, nu, juda kitaip negu visi žmonės, žinai, NBA aikšteliai, elgiasi irgi kitaip, atrodo, kad jo iš visus, ir tada jisai ten atšlubuoja, paima, supranti, tuos midrangerius mėtėt, kur Kevinas Durantas jam galėtų tik tai pavydėt, į gynyboj iš vis nepajuda, ir visiems su Sixeriai geriau ginasi, negu su Paulu Reidu, kuris ten atrodo lakstyti energijos, ten visko turėtų. Nu, aš nesuprantu šitą krepšininką, man jisai yra kažkokia enigma visiškai, ir aš tiesiog dėl to man šita serija yra, nu, tokia įdomi. Ir buvo tikrai apmaudu, kad Sixeriai pralaimėjo tas rungtynes, vien dėl to, kad aš noriu kuo daugiau iš šitos serijos. Nes Nixai tikrai atrodo geresnė komanda, bet man matyt iš šitų dviejų trenerių, nu, akistatus, taip kaip Brunsonas ir įsirašinėja save į NBA, nežinau, ne šlovės muziejų, o, nu, tiesiog NBA istorijų. Bet jau faktiškai artėja ir link to, jo. Jo, jo, Nixose tokie rezultatai. Žinai, kaip Kailas Lauriai, kai nukrenta Brunsonas, užkliūvo už gulinčio, kad yra, jas tu tris čia yra baudas. Žiauriai gerai. Brunsonas, ne, sorry, Brunsonas flopino. Jisai norėjo išprovokuoti pražangą polime. Jis pats, ką Lauriai irgi darytų, jis pargriuvo ir tada Lauriai, ai, okei, okay, nu tai gerai, aš tada, ten gal neturėjo būti pražangos polime, nu, bet ten pražanga, pražanga Brunsonui tikrai turėjo būti. Nėr čia ko voliotis, nu, ta prasme, nes tu jis tikrai galėjo ten nepargriūti tai situacijai. Ir jo, Kailas Lauriai yra labai smagu. Tik, nu, Tobiasas Harrisas, nu, velnės, nu, kai tu moki šitiek pinigų, tai yra antras daugiausiai pinigų visoj šitoj serijoje gaunantis krepšininkas, nu, ir jis nieko negali. Ir realiai, turbūt be jo būtų geriau Sixeriam, nes daugiau Batumas žaistų. Batumas su Lauriu yra du vienintelį krepšininkį, kurie gali įpausti Embiido į kamulį. Mes, bet aišku, Embiidas, jis, jeigu jau nebeturi, paskui net užpaustapintą paties Ananobi. Bello paralyžius įvyksta, kai yra pažeidžiamas 7. Galvos nervas, veidinis nervas. Dėl uždegimo nervas patinsta, todėl eidamas per siaurą kaukulės kanalą palei ausį yra užspaudžiamas, pažeidžiamas ar netgi žūsta. Kaip rašė kažkas, irgi neatsimenu, ar Twitter'e, ar forume, ar kažkur, aš taip džiaugiuosi, kad esu Sixerių fanas, nes aš taip gerai dabar išmanau žmogaus anatomiją, aš žinau apie visus kaulus, sausgyslės, raiščius, nervus, nu viską, kas tik tai įmanoma, tu tikrai gauni tokį, žinai, tau galėtų užskaityti kaip neakivaizdinių baigtą bent jau seselės kursą, jeigu sekei Sixerius paskutinius 10 metų. Jeigu Nixai laimi šitą seriją, jie yra 2 kart paeiliui antrame etape, nes buvo jame ir pernai pirmą kartą nuo 99-2000-ųjų. Čia šiaip toks, nu, įdomus faktas. Jeigu jie laimi ir, nu, tikėtina, kad jie laimi ir dar negalim nurašyti kitos serijos, bet gali būt, kad mes turėsim irgi 90s Classic Throwback Edition New Yorko Knicks prieš Indianos Pacers. Bet jeigu Knicks labai atliepia tą identitetą savo 90-ųjų, tai Pacers'ai, nu, man kaip tik yra čia tokia vos ne krepšinio filosofijų sankirta, žinai, būtų. Bet irgi, kaip įdomu, būtų velniškai įdomi serija ir tuo pačiu, nu, vat, kad aš istoriškai aš norėčiau Bucks'us dėl to, nu, labiau, Bucks'ai, jeigu aišku, dėl to irgi įdomumą. Būtų labai smagu, bet tam reikia, kad pasveiktų jų. Visi. Visi, taip. Ir klausyk, dar, kalbant apie Embiidą. Jeigu, nu, vat, sakykim, gauna Embiidas šitą seriją, nu, tai jau atrodo labai tikėtina. Kaip mes jį, sakykim, vertinam, nu, vat, jeigu ieškotum žaidėjo, su kuriuo galėtum palyginti jo karjerą?
Tai kaip visgi, nes nu, jis yra super žvaigždė, jis yra iškovojęs MVP apdovanojimą. Aš irgi kažkiek tai pagalvojau vakar ir galvojau, kad nu taip iš dalies, gal taip pritemtai Patrikas Juvingas, bet tam, kad jisai bent jau galėtų lyginti su Juvingu, jisai turėtų, žinau, kad netitinka laikmetis, bet būti kasmet gavęs atkrintamosiose nuo Lebrono Jameso, o jam išėjus žaist beisbolo, nuėjęs iki finalo ir gavęs nuo Nikola Jokičiaus. Tai čia jau būtų Patriko Juvingo, sakykime, lygis, bet jis atkrintamosiose neturi pasiekęs netgi to, jisai nėra sužaidęs pakankamai rungtynių. Kažkas neturi... tarp Ralfo Samsono ir Patriko Juvingo, sakyčiau. Ralfas Samsonas yra nes, labai geras, nes labai man, geras palyginimas. Nu, aš tiesiog, aš negaliu, aš negaliu supranti, kai nu, žmonės akivaizdžių dalykų nemato, kai vat pasiema tą pralaimėjimą, žinai, kur mato tai, ko Embiidas nepadarė, bet nemato, ką jisai padaro, kokį jis talentą ir nu, tiesiog kaip smagu yra, kad pavyzdžiui, nu, jisai yra NBA lygoj. Nu, iš esmės, man, žinai, mėgstančiam, kai aš nepalaikau nei vienos, nei kitos komandos per nelyg, tai man patinka, žinai, kai ten pyksta Knicks fanai ant Sixerių ir visa kita, tik aišku, tai kol nėra kažkokių nu, reikšmingų traumų, žinai, nes Robinsonas ne po to epizodo susitraumavo, jis paskui gavo traumą, tai aš aišku, nu, jeigu galėčiau pasirinkti, norėčiau, kad jis to nedarytų, bet kaip ta visa papildoma drama yra smagu, bet taip, kaip visai žaidžia krepšinį, taip kaip Tyrese'as Maxey prie jo geriau, žinai, atrodo, yra labai įdomu ir aišku, jo. Turbūt mes niekada nepamatysim jo play-offuose 100% sveiko ir net jeigu pamatytumėm, nu, viskas priklauso nuo ateinančios vasaros, nes vis dėlto reikia suprasti, kad nu, Tobiasas Harrisas yra juoda skylė Philadelphia 76ers sudėti, jis ne tik pats nieko nedaro, jis atima perspektyvą, viltį ir lūkesčius turėti kažką reikšmingo šalia. Nu, tai yra toks blogas kontraktas, aš nežinau, jis yra blogiau negu Benas Simonsas, nes Benas Simonsas yra necuose, necam jokių ambicijų nieko neturi. Sixeriai galėtų kovot, svajot dėl vietos NBA finaluose, jeigu vietoj Tobiaso Harriso būtų atitinkantis jo Jimmy Butleris, pavyzdžiui. Nu, ar, nu, Jimmy Butleris jau yra geriausias įmanomas, nežinau, bet Demaras DeRozanas. Bet jie pasirinko pasilikti Tobiasą Harrisą, o ne Jimmy Butlerį. Jimmy Butleris yra... to niekada jam neatleido. Ir čia irgi tas, kur kaip kažkas tai sakė, nu, vat, jeigu būtų Butleris toj komandoj, nu, Embiidui reikia Kobės jo Šakilui. Jis būtų pats geriausias vienas B krepšininkas, kaip pasirinkimas. Kai jis yra vienas A, nu, vat, tau visieną yra sunkiau. Ir žinai, vat, su tuo palyginti, manau, kad čia jau pabaigai visiškai mūsų visiškai epizodo. Pabaigai. Basketball reference yra similarity scores. Tu žinai, kas tai yra, kai yra lyginamas Taip. Žaidėjas jo karjera. Čia yra pagal win shares, tiesiog su visais įmanomais lygos krepšininkais jo pozicijoje. Joel Embiido, jis yra sužaidęs 7 sezonus, dabar žaidžia 8, pirmus porą praleido dėl traumos. Similarity scores, tai yra 10 vidurio polėjų, kurių karjeros vat, win shares yra panašiausiai į Joel Embiido. Aš pradedu nuo 10 vietos. 10 vieta – Dikembe Mutombo. 9 vieta – Mehmetas Okuras. 8 vieta – Arvydas Sabonis. 7 vieta – Svenas Neiteras. Buvo toks olandas, kuris žaidė NBA 70s, 80s maždaug. 6 vieta – Pau Gasolis. Palauk, čia 6. Jo, 6 vieta – Pau Gasolis. 5 vieta – Vladė Divacas. 4 vieta – Markas Gasolis. 3 vieta – Arni Rysenas. Jis žaidė nuo 8 iki 8 metų. Nieko nuostabaus, kad mes apie jį nieko nežinom. Jis su, kažką žinai. Su Rochesterio Royals tapo NBA čempionų 2. Nu, aš pasižiūrėjau vakar kažkitoks. 2 vieta yra Alas Horfordas. Ir 1 vieta yra Bradas Dougherty. Žaidęs už Cleveland Cavaliers, tada, kai jie gaudavo visą laiką nuo Michael Jordan. Tai čia yra tavo similarity scores pagal win shares. Ir tai yra, tai vat būtent, mes nematom nei Šakilo, nei Hakimo, nei Patriko Juvingo, nei jokio kito dominuojančio centro, nei Nikola Jokičiaus juo labiau. Mes matom vat tokius, kur, nu, vat, buvo visų žvaigždžių krepšininkai, kai kurie iš jų, kai kurie, vat, tapo čempionais, kai kurie taip ir netapo, bet tie patys panašiausiai yra, nu, va, Bradas Dougherty ir Alas Horfordas. Nu taip,
Klausyk, gal galim dar tada prieš pabaigą biškį apie Niksus pašnekėti. Nu vis dėlto... Nu, pašnekėk truputėlį. Tas brandolys Vilanovas, koks Divincenzo yra dėjo, kaip labiausiai neteisus buvau turbūt apie šitą krepšininką ir sakiau, kad man nelabai atrodo, kad šia kažką, žinai, nuveiks tose Niksuose, kad toksai labiau dėl vaibų pasiimtas žaidėjas. Kiek daug baksai prarado, jį paleido iš tiesų. Ir, Warriors? O ne iš baksų jisai ten atėjo? Gal nu, ir švorius, jo, sorry, atsiprašau dėl klaidos, bet Džošas Hartas, man atrodo, yra lyderis pagal atkovotus kamuolius šitoj serijoje. Iš boksų DiVincenzo perėjo, buvo iškeistas į Kings, tada perėjo į Warriors, metam dabar žaidžiu pirmą sezoną Knicks. Supratau, tai... Jo, Džošas Hartas, 0 iš 7 metimų, 17 atkovotų kamuolių. 3 blokai, 5 rezultatyvus. Ir jis pataikė 4 iš 8 baudų ir jisai po rungtynių sakė, kad nu, turėjo Brunsonas taip sužaist, nes I was shooting like Shaq. Sakė, aš tas baudas, nu, mečiau bet tragiškai. Bet jis ir reboundino kaip Shaqas. Tai būtent, tai yra neįtikėtina, kad tai yra komanda, kuri su 28 minutėm Isaiah Hartensteino žaisdami prieš komandą su Joeliu Embiidu. Robinsono. Be Robinsono. Kova dėl kamuolių laimi PEM 2-KEM-2, nusiimdami 15 kamuolių puolime. Bet čia parodo ir, nusakau, dar į kito motyvado darbą. Nu, taip, Augie Anunobi, kai jis yra sveikas, mano nuomonė, jis yra pirmas žaidėjas, kurį tu pagal jo gynybos potencialą įmi į savo komandą, nes jis nuo pirmos iki penktos pozicijos dabar gali jau gintis. Tikrai čia yra akivaizdų. Įrodymas. Taip. Ir prieš jūs ačiūvą, nu, jisai ant popieriaus atrodo kaip daug potencialo gynyboj turintis, bet kai žaidė Toronte, nu niekad to nepasimatė, žinai. Ir dabar ten viskas yra taip sustiguota. Yra Awful Coaching YouTube kanalas, kuris yra labiausiai entertaining krepšinio analitiką, kokią aš esu matęs, kur yra arba po Augusto Šuliauską. Nu, Augustas Šuliauskas yra kokybiškiausia su Kevinu Peltonu, gal taip sakyčiau, o ten yra tikrai entertaining su visa pagarba Augustui ir Kevinui Peltonui, nes ten arba yra belia kaip šlovinama gynyba, nu tiesiog orgazmina žmogus nuo to, kaip pavyzdžiui gynasi Tomo Tibado treniruojami Niksai, arba ten yra dar vienas hemas iš šuns dienas siunčiamas ir taip, bet taip jau, nu, iš dūšios. Nu, satyra, ten yra satyra su realiu turiniu, tai toksai vat, įdomus visai variantas, bet tikrai labai daug sinchrono yra ir Bogdanovičius gerai tą seriją pradėjo, bet jam iškritus dabar panašu, kad OG Hartas jie žais tiesiog be keitimų. Ir, nu, Niksai, aš manau, kad NBA finalai rytų konferencijos bus labai įdomus. Nu, aš kažkaip sunku įsivaizduoti, kad jie ten nepapultų. Nebent, Celticsai prieš Niksus būtų. Nebent, nu, Pacers'ai gali, žinai, dar yra viena trauma ir tada jau tiesiog kas bus toliau. Nu šiaip ta serija būtų labai įdomi, labai labai įdomi būtent ir dėl to žaidimo skirtumo, kad vieni yra, kur bėga maksimaliai, kiek galim, kiti yra Tomo Tibodo komanda. Tai nu, nu sakau, suprantu, kad tu labiau nori baksų, bet Knicks Pacers būtų irgi absoliučiai epiška. Prašme, jeigu sugrįžtų Lillardas su Janiu, taip, nu, bet šiaip Middletonas, pavyzdžiui, irgi mes galvojom, nu, didelė pagarba jam, nes visiškai vienas likęs, pats šlubas raišas, nu, deda pastangas, kad ištemta serija bent kažkiek, kad galėtų Janis su Lillardu sugrįžti, bet ten panašu, kad jau nusiražo šitas sezonas Milwaukee. Nu ką, tai kitą savaitę šnekėsim apie kitas komandas, kitas serijas, nu, turbūt šnekėsim ir apie tas pačias komandas, nes šnekėjom ir apie tas, kurios laimėjo. Nu, žiauriai geras epizodas, Mykolai. Man atrodo, kad tai buvo vienas geriausių epizodų. Ačiū. Wow, Mantas yra MVP. Chrisas Finčas arba Profesorius X jūsų Profesorius ekranuose. F, jo, šitą bet čia kaip parodo, nu, aš galėjau, nežinau, su Hawkingu, nu, kiek yra, tikrai daugiau yra žmonių invalido vežimėliuose, nu, kažkodėl, bet sugalvau šitą. Kol jūs žiūrit vat, į šitą televizorių, kadangi vieną sakinį leidimą, aš manau, tu man dar duosi, Jaylenas Brunsonas sužaidė tas neįtikėtinas rungtynės, bet iš karto po jų, aš žinok, pamiršau apie Brunsono pasirodymą, Kyrie Irvingas su visa, kiek mes nepykantos keikiam jį per, nu, per visą šitą podcastų istoriją. Neapykanta yra labai riebus žodis, nu, bet... Galima susidėti, ta prasme, mes tikrai labai kakojom ant jo. Bet, nu, tai yra
maloniausias krepšininkas stebėti. Taip, tiesiog tai yra grynas krepšininkas, kaip jisai Mavericksus gražino į tas rungtynes, kaip jisai tos 40 taškų pelnė, tiesiog jo judesi su kamoliu, nes Brunsonas dirba dėl kiekvieno metimo. Mm-hmm. Kai Irvingas atrodo galėtų 108 minučių žaisti. Aš savo buvau pasirašęs irgi dar vieną sakinį. O jeigu va dabar būtų Irvingas vietoj Brunsono, Niksuose, ta komanda, nu, jinai nebūtų tokia. O jeigu ne. Būtų Brunsonas vietoj Irvingo Dalase, klausimas, nu... Ne, ne, tai faktas, Brunsonas yra geresnis kontraktas, stabilesnis, jaunesnis krepšininkas, nu, viskas su juo yra labai gerai, bet, nu, tai tiesiog, kai Irvingas parodė, kad tam tikrais epizodais jisai yra vienintelis ir nepakartojamas. Jis estetinio pasigėrėjimo vienas klausimų. Vienas iš nedaugelio tų, žinai, tikrų krep, nu, ne tai, kad tikrų krepšininkų, bet tų, kurie mums primena ten Tracy McGrady, Kobe Bryant, tuos tokius, kur tiesiog paima ir meta, neapskraudami ten analitikom ir visais kitais dalykais. Tai žiauriai laukiu ateinančių rungtynių, linkėjimai jam, linkėjimai jums ir ačiū, kad žiūri Kairį, visada su tavim. Jo, mes visada buvom tavo gerbėjais. Šakės. Labai gerai, kad ir tu ir per ir džiaugsmė ir vargė su mumis ir žiūri mūsų epizodus. Ačiū tau, Kairį, bet tavęs mes niekas. Su jumis buvo Mykolas Jankaitis, Rokas Grajauskas, už kadro Mantas Ramelis, Basket News komanda. Dėkuoju visiems, kad buvot su mumis. Susiklausysim kitą savaitę ir gero visiems krepšinio. Iki. Jeboj. Ačiū, kad žiūrėjai šį podcastą. Paspausk like, taip bus pamatys dar daugiau žmonių, arba prenumeruok kanalą ir gausi informaciją iš karto. Nuo dar daugiau turinio BN+.